aš dėjau, kiek esu parvežęs net dovanų, tipo, ar ten mandresnio viskio ar kažko. Jie pisa viską tiesiog su limonado. Net... čia aš, na, čia da, kuo, tai... aš profesoriaus veidą turiu, aš kaip čiakuoliu, mane šakiu čiakuoliu vadindu. To, kur negali atleisti. Pas net... mus visi daunai šakiuose. Bet tu nebuvai labai kieto šuliai, ne? Nes tu storas anksčiau būdavai. Be tėvo būdavo. Šakiai miestas yra. Jo, jo, Bruklinas, blėt. Šakiai, blėt. Oi, pizda, miestas. Blėt, seniu. Kur va? Seniu, šakiai. Tu gal dar tiki, kad ir tėvas grįž, blėt, į iliuzijų. Nu. Kuriuos gausim tik po 90 dienų. Jo, bet mes dar okelius kolai. Reklamų direktorius Deividas. Jūs kaip per pirmą pusvalandą išnekat apie pedofiliją, holokaustą ir juodavodžius, džiaukitės, kad centus kauna. Labas vakaras, Vilnių! Atrodo, tembras toks pats, bet kai aš pasakiau, nieks neploju. Ai, Arensai, gali palmę atnešti, dar aš dabar pamačiu, kad nepastatėm. O tai koks skirtumas tą palmę? Nu, blėt, palmė prideda daug, palmė yra ką? Labai svarbu. Jo, jie dabar įsijungia podcast, jie atėjo podcast, ko, blėt, na, palmės tikrai, nėra. Tikrai kažkas įsijungia podcast, ko, kuo, palmės nėra. Tikrai koks skirtumas kažkas turėjo pastebėti. Nes... yra, turi, jeigu vat, kažkurio iš mūsų trijų nebūtų, tada gal jie... Man čia keista, čia yra mūsų dekoracija. Vieną kartą batukų neuždėjau, dėjau, tu sako, kur batukai yra, kur ne, batukai. Ne, batukai, ble, batukai, žinai, čia jau mūsų... Dalis mūsų esybės yra. Ja. Gerai, o, va, ble, kažkokiai... Čia palmiau, kas čia ir... Ne, įsivaizduoju. Nu, čia, žinai, čia šiaip, kaip pagalvoju, čia plastiko gabalas yra. Seniu, kaip už 3 eurus aukvieno palmį. O, tu svaigis, kuraturas, man tokio palmį už 3 eurus. Kitam sezone tikrą gal turės. Ne, mūsų biudžetas neauga taip greitai, kaip skrandis, žinai. Na, kitam sezone tik vienas batukas bus lygas. Šiaip fotelis toks atrodo, kad mane, tipo, gavę pirmą kartą prie saugusių stalo atsisės. Aš toks sėdžiu ir jis man biškį per didelis ir aš toks, nu. O valgi duot? Tai atsigerk, atsigerk, kol motina nemato. Putytės. Kol motina nemato. Šiaip kada pirmą kartą susėdėjau su tėvais? O kaip tą palmę iš tikrųjų nukrūtų matyti kažką. Atsargi, nenuverski tik tai užuolaidų, blėt. Čia paskui, čia didelis konstrukcinis momentas. Nėra, kad tas projektas stabiliai laikytos. Ne, seni, pas mus viskas laikos ant savaržėlių, kur aš šitam projekte. Yra laus. Nes Arensas. Arensas marškinius susisėgė su savaržėlėm. Ne, pas jį vietoj sanarių savaržėlės yra, žinai. Mes jį savaržėlėm ir maitinam, žinok, mes jam tiek daugiau. Jo, gerą klausimą šiaip užmėtai, ūks kada pirmą kartą su tėvu. Esu gėręs su tėvu savo. Su tėvu? Jo. Jo. Jo, kada pirmą kartą sugėri? Pasakė su tėvu, jo, kur, blėt, aš tai pažinio, sugėriu su tėvu. Na, nu, taip, taip, mes neturiu. Taip, taip. Ai, tu na. Tokiai jūsų fanai geri, taip pat. Pizda, taip, taip, pas mus atsikėlė. Aš neturi tėvo, Deividai. Aš nežinau, ką jis turi. Čia dėl to, nes tėvų neturi, ne? Čia dėl to jis. Ja. Deividai, kaip mamai sekas, vienišai? Jo, bet tavo kėtėjai daro, ne? O tu irgi tėvo neturi. O nekentė tavęs tėvus, Deividu? Čiūju. Ne? Nėra, kad iš meilės išėjo. Žinai, kad... Ne, jis piso tą priejo prie tavęs, tu vertas daug geriai. Sėnė, čia ne tu, čia su manimi yra problemai. Susirasi kažką geriau, žinai, per tą laiką. Jo, ir matau, po savaitės jau susikibę su kitu šešiamečio. Gal ir gerai, kad tėvo nenorėjai, žinai. Sakai, su savim nori pabūti tėvai, kaip čia dabar. Sakai, nori išmokti būti vien. Nu, ir kodėl dabar... tu tą vaiką pisti dabar? Nu, ir dabar su peduriu būtinai su mano klasioku. Iš visų. Bet vėl net neplanavom jau pedofiliją, na. Kiekvieną kartą aš nesuprantu, kodėl. Mes atrodo pasikviečiam normalius svečius. Čia aura tokia. Jo, šiaip, nu ta prasme... Tu... dabar tu sėdi ir nori, blėt, papyšiu tą vaiką. Aš nenoriu, ne, šito nesakiau. Pagalvojau, bet aš nesakiau niekad garsiai. Ja. Ir nu, dabar jie sakys, tai vaikus pysė, ne? Tai kol irgi tėvo neturiu. Turiu, Sygius. Daug kartų esi su tėvu sugėrus. Kada ne, buvo pirmas? Ne, aš su tėvu, pirmo nežinau, bet su tėvu aš nedaug kartų esu O tavo tėvo vardas Sygis rimtai? Jo. Kiek nu šiaip kartu? Buvo oficialiai Sygitas, bet ar čia yra geriau už Sygį? Sygis geriau. Aš kiek manau, kartu, kas kiek kartu, vardas, kiek kartų girtus tėvas sakė, kad Sygis iš kitos pusės irgi Sygis. Oi, ble. Yra sakęs šitą. Aš šitą programą naudojau. A ne? Išpolino vairį. Aš turiu tėvą Sygį, aš negaliu, ne, čia negaliu iš tos Comedy Gold'o nepaminėti. Jo, sen, jo, jo, jo. Čia yra walking material, materialas. Jo, čia tas pats, kai tipo, tu neturi plaukų ir nesakysi, kad oi, blėt,
nu, neadresinsi, žinai, kad o kas, turi plaukus. O kas čia toks? O kas čia toks? O kas čia iš mūsų neturi plaukų? Čia gal kažką konkrečiai omeny turi? Gremalis kur? Tu neturi plaukų, Deivio. Ir tėvo. Jo, jo, ta pana tiesiog Deivido minus. Tau sunku su atvirumu, blė, pradeda tiesiog. Jo, jo, tu alkoholikas. Jo, jo, tu tiesiog nemoki kalbėtis, blė. Jis, kai grįž prieš miegą apie tave, žiauriai galvos, bet ne dėl to, kad patikai. Yeah. Nu, žinai, kaip yra, vyrai bet... iš pykčio irgi baigia kartais, aš taip pas... Bet vis tiek dročinsiu, tikrai dročinsiu. Ką žinom. Jeigu aš parašysiu, kad nors eilėraščių rinkinys, tai vadinsis, vyrai baigia iš pykčio. Galiu aš nusifotkinti tave, dabar ką man. Po to Deivis skambins rokėlį, o yra šiaip... Publika normaliai gyrytis. Jo, jo. Man labai stovi nuo to, kai kažkas man sako, kad aš tėvo neturiu. Iškirp man... ten tą pirmoji buvo... Pirmoji, ne, žiūrėk, konkrečiai nerei. Man pirmą dalį, biškį, iškirp. Jo, tiksliai 4.36. Ir Ilsa pasidaryt nori. Jo, jo. Ir Deivis jau man rašys, gal pastatom tą kamerą į publiką. Po to geri derinsas iš Deivio kamerio. Tu tėvo neturi. Dung, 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 dung. Padarysi ar ansiuk taip? Padarysi, gerai. Šauniai. Tai žodžiu, su tėvu aš nemėgstu gert, nes aš provincialas pats iš kaimo, tai su tėvu yra geriau, aš gal per daug išpizdėjęs esu gert su tėvu, nes, blėt, aš tėvu kiek esu parvežęs net dovanų, tipo, ar ten mandresnio viskio ar kažko, jie pisa viską tiesiog su limonado, net... Net nesistengia, tipo, viskio su kola maišyti. Ne, pukai, su švepsu, rožiniu. O nėra, kad visie, kur parvežė ten, blėt, gero konjakų, sakai, ką čia per proškos parvežė? O jo, jo, kol geresnį parvežė, jis nesaldintas būna, tai joks nors kartesnis paragoja. O tu jūs Vilniuje samagonų negerėt? Tai, blė, aš nelabai esu mėgėjęs gert viskį su švepsu, su kokteiliuku. Tai su tėvu sunkiai sekė. Ir šiaip jie visą laiką... Aš kai atvariau pirmą kartą į Vilnių, man šokas buvo, kad Hebra nečerkom ratų geria. Kad savo drinksus pasidaro ir kiekvienas atskiria. Tai aš galvoju, ką tu manim, blėt, nepasitikė? Aš pradžiai kaip į žaidimą priimdau, man pastatą, aš toks čerka pastoju, aš toks, ne, ne, mes visi iš savo. Aš galvoju, kas tu, aš ką? Aš ryžas kažkoks, man. Negalvoju, kad... Taigi ne pidarastai, imačiai. Bet tau buvo, kad tu galvoji iš pradžių, kad čia vilniečiai debilai, ne, kur tu atvažiavai. Jo, aš galvoju, kad jis iš kiek gyvuliai. Jo, norėjau sakyti. Traut nemėgštą, aš kaip italas atvažiavau, bučiau visus žandai. Čia ne dėl to, kad mes alkoholikai, čia yra dalis proceso. Jo, čia šiaip, taip, kad išmokau kultūringai gerti yra visai kelias. Tai mano tėvai, taip, tas kelias ir ne tai, kad neužsibaigęs, net neprasidėjęs jis ir... Jis stovi, net durs neatsidarė jam to kelio ir dar jis prie tų durų tiesiog švepsą miksina prie su brendžiu. Dėl to su tėvo sunku gerti, kažkada sakau, tiesiog man viskio įstiklinį įpilt ir aš net neapkvėlinu. Tai va tiek, kaip jis įstiklinį. Sakau, tai biškiai ant ledų, tai viso vakaras, dėsim, ką tu čia, tiek, aš nepildinu į savo paskolį. O nėra, kad to... Ir aš sėdžiu kaip arbatą. Aš va norėjau klausyti, nėra, kad tavo tėvas nežino, kas yra sipinimas. Kurie gaipil, tai išgerk, nakui, visą dabar. Man atrodo, kad jie tiesiog tipo alkoholis pidraninu tiesiog. Visą laiką yra tas, kai kas atsuka bonkę, jis jungia laikmanis. Ir tiesiog visi sportinį gerimą. Čia kaip alias, žinai, smėlių laikrodukai, išgeria, blėt, jie neišgersi dabar per tiek. Su chronometru tiesiog, jo. Jeigu tu geri alkoholį ir nejauti alkoholį, ir tipo jauti alkoholį, o ne švepso blogai geri. Jo. Pradėjai bet vieną kartą, vat, tu girdėjai mano programą, jeigu su tėvu vieną kartą pagėriau per jo 50 metį, tai aš tiesiog visų pirma ne tai, kad dar ir neskanu ger, bet net laikai. Aš nesu didelis gerėjas ir seniau būdau didesnis studijų laikais, bet kai mečiau po kurio laiko ir tai kažkaip man nusiresėtino. Ir dabar kiek be išgerčiau, pavyzdžiui, 3 alaus, aš jau, tipo, jeigu dabar išgerčiau 3 alaus, kol ir aš nejam, aš jau išnešėčiau, tai man jau viskas, man įsijungia tas, tipo, tiesiog, žinai. Girdėjai, tave nori moteriškį nugirdyt. Tai va. A jūsų, sakykit, ponė vyras namie nelaukia? Tai tada galim pakeisti, tą galim laukti. Ką po to? Į labirą, kaip visada, kur ir daugiau į labirą. Esi labirai buvęs. Aš jo. Rimtai, nu, nes tai... aš įsivaizduoju, kad tu... Nu, man dabar buvo, kad tu specialiai užduodi klausimus, parodyt, kad aš iš kaimo, nes visi klausimai, ką tu užduodai, rodo, kad aš pirmą kursą ketvariau, kur aš nebuvau, būdui, endlėse, buvau šitam labirui, buvau salento, buvau... Nutella party buvo. Exitas buvo, ne, irgi.
Eksitas Palangoj, seniu. Buvo ir Vilniui. Ai, nu, aš ant tiek senai atvažiavau į Vilnių. Atrodo, kad tu per Vietnamo karą atvažiavai į Vilnių. Rūpiu, tai bus 8 ar 7 metai kaip Vilniui. Ne, ne, mes nebandom iš tojas kaimiečių padaryti. Bet kada paskutinį, kartą tai lauko tolėtą buvo. Tu negali daugiau padaryti iš manęs kaimiečių. Man jas aitis toks atrodo, kur tu myšti lauką eini, kad neprisukt vandens. Ne, nereikėtų. Ne, aš einu myšti, kai oras pasikeičia, žinai. Kai išjungia šildymą, aš toks, nu, pakankamai šiltas ir laukia mirštų. Ai, tu myši laukia, nes kam čia viduje šūsite, ne? No. Tau smagu į geltoną sniegą žiūrėti tiesiog. Savo namuose smirdint. Nu, nelogiš, kas aš kiaulė? Aš nešiku ten, kur miegu. Tai nėra alternatyva arba prišikt lovoje arba laukia. Žmonės dažniausiai tualetus turi tam. Ne, tai mes irgi turim jo tą tuliką, ten tas kaip jis. Nu ten, žinai kaip jis atrodo. Jo, jo, bet pas tave tulikas kaip pas močiutę gražios lėkštės, kur yra, bet nenaudojamės. Jos tiesiog yra. Kaip vestuvių servizas. Jo. Iš celofano neišpakuotas. Jos yra, bet jos padėtos, kad gražiai atrodytų. Mane tulikas dar su Ermitažo etiketėm, tipo. Bet plevėlę nuo viršaus nenuimti. Jeigu prezidentas atvažiuos, galėsiu pašikt, bet šiaip tai ne. Ant sofos plionkė namie uždėta, karočiai. Ne, dėl plionkės tai galvoju, nes mano katinas pasirodys yra biški toks, jis kaip mažas pensininkas yra. Jis kaip pasisioja, po to likučio nedalaiko. Ir jis eina namė tiesiog, kur biški prisėda, ten biški pasisioja. Tai čia visi, o tu Lėt, ne visiems taip būna. Aš taip darau. Tu žiūrėk, tu kaip vyras. Tu kaip aš vyras. Aš žiūrėk, tu biški pamėži, jeigu tu nuo, aš nuogas pažiūrėjau namie vaikšto, arinsai. aš pamėžu ir man... Blet, atrodo, kad aš jau pamižau ir po to eina ir eina čirkšlytai, žinai. Nebūna jums to... Nu, vadinamasis BBC išdavykas vadinasi. Būna kartais, kad tu pervertini savo jėgas. Jas aitų savo, aš matau, ko nafišą. Ir paskui nukapsi tau. Nu, tau. Kaip jis pas juos grįžta? Nu, blet, nu tai ką, gerai, tau nėra nukapsėję niekada? Nu, blet, aš matau net pavasarį. Nė, tai nukapsėjau niekada, einu po namuose ir čirkšlytė. Ne, nu ble, kartais būna, kad galvoji, kad tik nukapsės, bet dar visai gerai įmyši. Nu, aš ble, aš kol kas labai suprantu net šitą. Jum panom irgi būna iš vaginų teisėnat ir pa. O būna? O tau, pavyzdžiui, kur betėvo, tau yra tai buvę? Nes čia gali betėvių dalykas. Pa, nėra jums taip? Išmokysiu. Na, jūs ko neišmyšat, iškraujuojat, aš taip pasakysiu. Aš spėčiau. Nėra, kad aš biologas, žinai. Aš žinim, ką galiu to pasakyti, tau dar toks sunkus kelias su moterim, laukia iš to. Aš net negaunu. Iš to, ką tu kalbi, tau dar toks sunkus matai, kelias. Matai, tu pervertinai mane, kaip pasakai, moteris. Aš dar geriausia atveju panelis tik tai. Žinai. Nesu dar tikriausiai buvęs su moterim, kuri pajamas deklaravus būtų, žinai. Visas dar tik tai... Tu dar nesi deklaravęs pajamų. Esu jau, deklaravau praeitį metų. Tėtė paprašė, kad jau užpilyti, nes tą kompiuterį nelabai suprantu. Ne, aš susimokėjau praeitį metų mokesčius, gali nebūt proto VMI, jeigu žiūri. Kukis nebūt. Ir tokiam baimės sakėms, susimokėjau mokesčius. Ne, dar pasirodo, permokėjau, paskui įsijungiu VMI. Nu taip, nes tau dar moksleivio tarifų. Ne, aš net negaliu pasimti studentų nuolaidus. Aš net ne studentas dar. Taip. Kiek? Dar jau. Ir nebebūsi, tu nebeplanuo. Aš stosiu kitais metais į universitetą. Sėkmės. Tai ką stosiu? Kodėl manim nieks netikit, nahui. Nes stosiu. Tu turi tą dumb face, tipo, tai. Du man drįsti šitą sakyti. Kur liutuko, žmogus liutuko koldūnas, bet aš, nahui, dumb face. Aš profesoriaus veidą turiu, aš kaip čiakuoliu, mane šakiu čiakuoliu vadindu. To, kur negali atleisti. Pas mus visi daunai šakiuosi. Jo. O jūs turėdote joniškyje tą mažiam... Daunų, tipo. Ne, bet tipo miesto dauną. Jo, jokinga, turėjom tipo tokį durniuką, benami Latvijai, kuris iš tikrųjų Latvijas buvo, bet joniškyje. Jisai pėšęs. Ja, ble, kaip aš jūs, jo daudis joniškyje nepraeitų, nes jūs Latvijai joniškyje turit kurvo dauniukas. Jo, ne, bet jis ir buvo toks. Nu, okay. O tai ką jis tokio daunis? Jisai pėšęs, nuo tėvų pabėgo ir 3 kilo tie pėšęs į joniškį. Ir go, ble, dabar nesuras. Ir liko. Ant kiek joniškys achujenus to miestas turi būti? Mes kažkada, kai jau, nu, mes taip marozinam pakankamai 12 klasį paskutiniu metu, nu, taip, ir mes jam per Velykas atvežėm 2 kiaušinius virtus dažytus ir taip, alaus pusės karbonkės, sako, čia geriausias mano Velykus. Per 10 metų. Jo, bachūrai galia, kad tiesiog atvežė tą muštą.
Bet nėra, kad uždykamės, po to prašym, kad pagal selą šoktų informaciją. Tu realiai tiesiog tyčiai jūs žmogaus, kuris net pas tavęs užgyvenamos vietos neturi. O kaip turėjo jau šokis atrodyt? Kuris šitus darė? Ne, ne, buvo, bet tiesiog darė tokį, nu, dauniuką tą, kur stovė biški per kelienus linčiai ir galvotis. O nėra, kad ten ne Latvijos, o šokėjas Airinas tiesiog buvo uždominuoti. Ne, Latvijos buvo visiškai Latvijos. Latvijos. Arba okay. Tiesiog čiuvakas švaplavo ir jūs galvojat, kad jis Latvijos nes neištarė žodžių. Negali būti tokia, mano tokia hipotezė yra. Aš, bet tu nebuvai labai kieto šuliai, ne, nes tu storas anksčiau būdavai. Tu be tėvo būdavai. Tu neprispisnėk prie manęs, apie tave dabar kalbam. Iš karto va makos defense. Aš buvau visiškas duchas, aš gerai mokinaus, buvau moksliukas ir iš manęs žiauriai visi tyčias. Man labai patikdo Jasaičio pravardė užkandiniai būdavo. Šiaip, aš šitą esu pabrėžęs nekartų pamankose, tipo, kad Joniškyje provincijoje pasakytų, sugalvotų pravardę bičiai, kuris toras užkandinę. Jau vien, kad pasako, tipo, bendrinę kalbą, užkandinę. Šiaip daugokai skiemenų tokiam žodžiui. Pas mumis nieks nekalbėdavo, tipo, su galūnim. Kad nesakė, ten, žinau, kokia nors, nežinau, šeryklą. Iki trijų skiemenų visi žodžiai. Užkandinę, palyginus alternatyvom, storas, labai, labai išradinga pavardė buvo. Pavardė? Neoficialiai. Gerai. Kodėl tu pamirksėjai jam? O iki kiek devintos klasės storas buvai? Iki devintos klasės. O kas atsitiko, kur tu skaip, blėt, reik susijumt? Įsimylėjau, žinai. Ką? Pamilau, žinai, mokytoja. Močiutė. Latvijai. Savo. Latvijai įsimylėjai. Ne, nežinau, gal hormonai kikino paauglystės. Pradėjau patik panas ir pradėjau... Šiaip juokingiausia, kad aš... Svorį užsikabinau mes tada, kai susirgau roto virusu. Ir skainu, jeigu jau triedžiu. Exactly. Aš pratriedžiau ir pravėjau tiek žiauriai savaitę, kad aš numečiau beveik 5 kilus ir galvoju, ko ne pradžia. Tiesiog dar triesdamas atsispaudimus daryt bakulis. Maksimaizinau tiesiog. Yra lengviau pristraukimą padaryt, kad dar iš apačios duoda jėgos, žinai. O yra iš kalmarų pasimokė. yra kažkur Facebook'e tavo fotkiau storu, ar tu įsitrynęs. Aš norėčiau tave pamatyti. Aš nelabai, nu, matai, tipo, kai tu esi pizdavojamas storuliukas, tu nelabai Facebook'o naudoji. Nėra, kad tu nori įsimaslapą. Nes ten, žinai, kad tu tiesiog vietoj, tipo, prie tos farmvilės papildomai dar ir patyčių gausi. Aš netiek norėjau ūkininkaut farmvilį, kad man dar galėtų parašyti į Facebook'ą už kandinę. Aš nemeluosiu, aš naširdį galvau, kad Joniškyje kokių 2.19 telefonų net nebūdavo. Šiaip mano pirmas liečiamas telefonas buvo gal kokiais 2015, net 14. Nu, tai jau Nu, tai tu iš akių, tai iš kaimo, ką tu čia? Sėdi iš Vilnius ir iš kaimo bičius. Nu, tai įsėjim. Tai šakiai miestas yra. Jo, Bruklinas, blė. Šakiai, blė. Oi, pizda, miestas. Blė, seni. Kur va? Seni, šakiai. Tu gal dar tiki, kad ir tėvas grįž, blė, iliuzijų. Iliuzijų, berniukas, blė. Tu iš šakiai miestas. Jo. Oi, tu da. Seni, blė. Grįž. Nesvarbu kada, svarbu kaip grįž. O jam, su dovanom. O jam ant pinigų tai truks kažkada. Jam pagertis norės. Tu manęs klausinėjai tau klausimus. Dabar, tu šiaip nėra, kad myli tėvo labai. Nu, blėt, pats paklausi ir atsakai, žinai. Net įdomu, tėvo, žiūri podcastą dabar. Šiaip jaučiu sunku mylėti. To, ko nėra, žinai. Čia tas pats, kas Visickas dievą myli. Nu, čia kaip aš pamėl Andersoną mylėčiau. Iš fotkių pažiūri, bet nu taip. Aš tėvą padročinį negali. Bet žodžio. Deivė, tėvas jau rašys komentarus, bet tokius pačius katės, kurio storas pristatys. Ten jau čia tėvas įrašinėja. Ką iš kūro pizdėlino? Aš žiūriu, parašyta Dainius V, storas pėdaras. Ne, žiai, nelabai myli tėvą, ne? No. Bet jeigu dabar tėvas atsiranda, iš niekur nieko. Tarkim, tu po 2 metų netyčiai iššauni ten žiauriai aukštai į komediją. Nu, taip. Netyčia labai. Žiauri netyčia. Nu, tarkim, labai hipotetinis. Tiesiog visi komikai važiuoja į komikų ekskursiją ir visi miršta ir aš vienas lietu. Ir iššauni. Nes visi skrendam atostogų į Turkiją, sudūsta lėktuvus. Ir jūs mane didžinat. Tavis nekvietė. Ir pišikas yra manis. Mes pišiką paėmėm, tavęs nepakvietė. Lėktuvus proksta ir taip vienas lieka, ne? Jo. Ir tarkim, uždirbi labai ten, kokiu 1500 per mėnesį.
Kosmosą, jau kosmosą gaudžiu. Nes tu neįsivaizdink, jeigu visų komikų Lietuvoje neliks, to nėra, kad tau daugiau mokės. Nėra, kad aš iš karto arenas jau piesiu. Pas tave į lineupę plus 2 žmonių ateis. Žodžiu. Aš vis tiek mirtų, kada čia katastrofą. Nu ir tarkim, ten uždirbi kosminius pinigus, ne? Nu, štuka 2. Čia jau atskaičiavus mokesčius. Oi, sen, blėt. Į rankas. Každomui, kaip sakoma. Į rankas ir sodrinės koloj. Be mokslo. Be mokslo. Nebaigęs. Ir net Norvegijoje nebuvęs. Prie lietuviško atlyginimų, blėt. No. Ir žodžiu, ir tada tėvas atsiranda, tipo, iš niekur nieko. Ateina vieną dieną, žiūri, kad su blogės visos. Aš ir tėvas. Tu, koks skirtumas tu, man? Jau, tipo, tu jau, mes apie ateitį išnekam. Aha. Ir ateina tėvas prie tavo durų, sako, dydi, man ten labai blogai, man ten piktybinį inkstų akmenis. Kurva, koks specifinis, blėt. Kurva, atrodo, kad... Kur atrodo, jasaitis žino kažką kartuoj, ir jasaitis sakys, gerai, dabar turim svečią. Dainius į sceną. Blet, atrodo, kad tavo medicinos žinios pagal daktarą Hausą yra. Ne. Vilklygė. It's lupus. It's never lupus. It's lupus. Atvaro tėvas, sako, žiūrėk, mano ne, vilklygė man yra. Dėvi man yra vilklygė. Aš galvočiu, kai jam vilkas įkantų. Ir sako, žiūri, reikia, tipo, aš žinau, aš buvau lievas tėvas, ne? Aš net negaliu skaiti, kad buvau realiai, nes net nebuvau. Apar papisimo motinos, bet žiūrėk. Duok papkį, man reikia, aš kitaip mirsiu. Jeigu ne tu, Dėvi, tai aš mirsiu. Gerai, o kiek? Nu, tipo, iš tu štukos 200. Bet nėra, kad už tu, kad aš išgydyčiau vilklygą dabar jam. Kad kurva jokių problemų jam, nebėra. Žiūrėk, padarom, kad tau būtų lengviau apsispręsti. Nu. Moki 400 per mėnesį. Taip. Jis pradė... Taip, blėt, jis man turi elementus mokėžių. Ne, jau nebe... Jau ir senatis. Kai tu pradėjai plikti, nebegali įrodyti, kad tau elementus koloji kažkas. Blėt, čia geras premis. Labai geras. Eik tu, va. Ir teismui nepatikėti, šia... kodėl šitas rašysiu. Saugęs vyras prie jūsų prie kabiavui. Aš šito įsirašysiu, žinau. Šitą iškirpsiu, aš įsirašysiu. Nu, gerai, 400 eurų turiu. 400 eurų per mėnesį ir jisai metus gali datemti. Ir per, nu, tipo, ir kol tu moki... Bet tai neapsimoka. Turi gerą laiką. Nėra, kad jis pabėga iš karto. Nėra, kad tik duoda babkio, vis tiek duokas duoda. Jo, sasalink, na. Ir tavo motina ir tu, blė, duokai buvo. Apipiskiai vaikus, na. Dragūnų tam patėvas. Jo, jo, tu man bėbį čiulpsi tėvą. Tada 600 eurų, kas yra pusė viso tavo pajamų. Ir jis tipo 3 metus pratempė, ne? Aha. Ir tada, karočia, tu lieki tik su 200, valgiai iš Arenso. Tai realiai, blėt, savaržėlės valgo. Štuką moki ir tavo tėvas dar 10 metų gyveno. Čia tu specialiai muziką paskaik. Čia įtampa didėjo. Dainis muša įtampą, marėj. Liepiau kelti įtampą, kad prisipazarintų. Jo. Baigit. Gala, nu, atsakyk, pidarastė, gerai. Na, blėt, kaip gerai laiko tą muzikėlę. 200, aš gyvenu iš Arenso savaržėlių, bet tėvas visą gyvenimą gyvas. 10 metų, nu. 10 metų, visą gyvenimą. Jau, čia kiek ten... Kai kaime gyveniu, tai čia realiai. Kiek dabar tavo tėvai metų turėtų būt? Kam koks? Kam penki. Kur apie man kai keista, kaip jasaitės taip realistiškai vertina situacijas, kur tėvo gyvybė pasveria minimaliu atlyginiu. Kur taip... Minimaliu, vidutiniu. 400, ne? Seniai vidutiniu. Gerai, oi, atsiprašau, blėt. Lyg būtų skirtumas tarp šitų dviejų dalykų. Ne, tu kur atėjai minimaliu, tai aš negyvulys. Tėvo gyvybė, kuris nusprendė atsiloginti tiesiog. Žinai, AFK bišk. AFK. Barabai, Deivi. Jo tėvas tiek nežaidė gyvenimo žaidimą, žinai. Kur man tie draugelė, kur sakė, tipo, toj prisijungs Discord'e on, bet užsimutinis. Sako, žaidžiam durnių, išdalinau kortas, net nepažiūrėjo, karočiu. Sabiralkė tiesiog. Išmetė kortas, išmetė šeimą, pabėgo. Blet, čia pyra su to, man vieną kartą buvo panašu, kur irgi laukiau ne tėvo, bet draugo. Vieno, jis sako... Čia galėtų būti daina tavo debiutinė. Kitko... Laukiau ne tėvo, bet draugo. Laukiau kitko... ne tėvo. Bet kalba apie tėvo vis tiek, žinai. Jis tiesiog kalba apie tėvo, bet tėvas ir draugus jam turėjo būti. Kur tėvas? Jisai pradėjo bazarint kaip treperis.
Kur tėvas grįžta, sako, žiūrėk, sūnau, laukiau ne tėvo. Svarai, ką tu čia net pas mane hatai veikia? Blečia, labai tinka country žanras, aš įsivaizduoju, čia stakėno gabalas galėtų būti. Deivis, toks pa 10 metų su gitaro, laukiau ne tėvo, be draugo, labai. Aš galiu bet ką gavau, taip lyga galva. Blečia, ant daug alkoholio reikės, kad tėvą pamirščiau. Galvojau, pasveiksiu. Laukiau draugo. Kol ta boba iš antros eilės nepasakė, Deivi, tu be tėvo. Ne, galit neplot. Ne, ne, paplokit, paplokit. Nereikėjo apie sygių klaus. Nereikėjo sygių liest. Karočio. Žinai, galvoji, sygis malalietka. Tu gimatei sygi. Bet mačiau, biškį įsigandau, žinok. Sygis yra beveik metras devym su dideliu pilvu ir maikė į kelnes. Aš norėjau paklausti. Jisai ant tiek drasus yra. Ir pas jį maikė ne šiaip sau, o su kišeniuku kitos spalvos. Ir kišeniukas ne šiaip sau, o su telefonu. Telefonas ne šiaip sau, o knygutį atverčiamui. Nu, va, Sygis bijo kažko. Nėra tavo tėvo telefono su ta racija, kur ta dar... Kinietiškas guavėjus, kur dar anteną radijai. Vis tiek tie čiong-čiongai nesupranta, man nesakau, ne. Karai, o kaip tavo tėvas... Jis taip ir pasakyt. O kaip tavo tėvas vertino to pasirodymą? Nes praeitą saitę Evaldos turėjo paskutinį toro pasirodymą Vilniuje ir atvarė tėvai jo. Jo. Ir kaip... Nu, aš jos kviečiau, tipo, specialiai. Tėvas, blėt, užsėjimas, na. Netvarė, karočia. Į Elytų kviečiau, netvarė. Aišku, Elytus biškį lėvo, nes ten 400 kilų jom važiuoti. Yeah. Net aš nevažiuočiau, kur dėl sunaus 400 kilų. Ar čia į Ventsplį, jeigu padarytum pasirodymą. Jisai Latvijus ten dapą pažiūrėtų. Lygiai tiek pat nesuprantu, puhui, žinai. Bet bent jau nesūnus gėdus ką dar. Ai, ką žinau ten, bet. Nieko, šiaip ten nemažai materialo apie tėvą pas mane. Ai, o tai. Nėra, kad jį labai gražiai, žinai, ten visai ten tą tėvą patikiu. Ką sakė? Nieko, sakė, prižvengė, patiko. Aš bet nežinau, sako, kur apiesigi, tai ištrim. Apie tėvą nereikėjo, žinai, tiek kalbėti. Nepradėjo heklink tėvus, žinai, kur, tipo, kur ten sakai kokį nors bairį apie tėvą ir tėvus. Visau tavo motiną. Tėvui? Aš tėvą. Tėvas tau. Tėvas man. Jau tu tėvai. Motin, ir aš toks same sen. Mes su močiutė daug laiko praleidom. Okei. Okay. Žodžiu, pedofilija apžvelgta, incestas apžvelgtas, ką toliau turim šiandien. Tai nėra pedofilija, jeigu iš šeimos ribų neišėjo. Ne, tai sko, incestas, tipo, aš pa... Jo, grinai. Nes jeigu... child abuses. Aš tai sakau, kad... Lengvesnis straipsnis nesės, nu. Aš tai sakau, kol jaunas gali eksperimentuoti ir su šeima, viskas gerai, viskas, žinai. Aš labai nenoriu, kad jūs galvotumėt, kad mes palaikom kraujomaišą šitam podcast'e, tai reiks uždėti, kad nedulkinkit savo pusės. Bet aš neturėjau pasirinkimų. Ja, aš nepalaikau kraujomaišą, o tu bandys, sen. Seni, pūskė svagino yra kažkas. Man nepatinka, kaip tu jau žinai taisyklės, blė. Čia dabar... Seni, jeigu jodai apsirengus, gali pysti. Čiuva sėdi su antros kartos pūskė, dabar ne, su antros pūskė. Jo. Ir toks vasūnus jūs sėdi. Bet jeigu tu sakai, kad su antros yra pohai, tu turėjai pabandyt. Ir su pirmus. O tau nėra... Ne. O tau nėra keista, su pirmos kuria brūžinas. Kad jūs antros kartos pusbrolį, bet gimė su sūnus Latvius. Čia tau nėra keista. Kur jūs galvojat, kad jūs antros eilės pusbrolį, bet tavo tėvas, kročia, jos dėdė irgi yra. Visų akis kažkodėl žalio šeimoje. Visų vienodai. Mums tokie, pas ir mus taip. Ir toks gumbas ant kaklo. Ja. Ir visada prieš... Pat visus vienodai žandikulis ir trijų dantų ir taip labai veido brožai suartėja viens kito ir... Ir visada prieš kažką pasakant spjau turi. Žinai. Visų dėdė užspringo per didelių ležūtų. Kažkas šį bendraštą šeimoje. Visi prieš dujinę žegnoja skračiai. Čia inside, aš pažvengiu už mandagumą, nesu. Čia mūsų yra, čia mūsų, labai jokingas. Mes kažkada prirūkėm nenarkotinis marihuanos ir kalbėjom tiesiog apie tokius dalykus. Tai va. Jo, čia buvo jokingas, aš kažkada Deivio tiesiog paklausiu, kur jau vakarė ten atsijunginėjęs smegenis mobiem ir aš klausiu Deivio,
Sakau, o naktų savo kojines po kambarį išmėti. Ir jis sako, aš tavęs neklausiu, kodėl tu prieš dujį nežegnojas. Aš parūkęs juokingas. Žodžiu. Nu, neparūkė, mes ten buvom pavargę. Pavargė. Prirūkė. Mano tėvas, kai grįždavo po darbo į gėrį, sakydavo, tu girtas, aš tėtis pavargė. Aš taip sakydavau, mamai klausimą. Motina sakydavo, kodėl akis pilkus, tu išdirbu galbūt. Tiek dirbu, kad akis papilkavo. Kad tave geriau matyčiau. Ja, aš irgi taip sakydavau. Patiko tėvukam. Šiaip jie labai cute buvo, labai nedrasus. Nes jie tiesiog atvažiavo, priparkavo mašiną ir išėjo biškį pasivaikščiot, kol dar šau, nes man atvežė dar tipo biškį rekvizitų štant, kadangi po kiaušinių. Kiaušinių atvežė, aišku, maistelio atvežė ir durelės mašinos, kur aš ten naudojau, tipo, kaip, nu, papuošimas senas. Mes tokie joniški, mes ten ir kiaušinių, ir durelių turim, ko norim. Mes rednieka, mes Florida, Lietuvos Florida, ble. Joniškis turi vienintelis parduotuvė, kur pardavinėja tik kiaušinius ir durelės. Daugiau nieko negausi. Ir Latvių turim. Jo, ir Latvių. Karočia, ir jie savęsia pasivaikščiojo, ir jie biškį per anksti pavakarieniavo ir neturėjo, daugiau bijojo kažkur toliau eiti į centrą, kad nepasiklystų. Ir jie tiesiog mašinai sėdėjo, aš pasakiau jam taip. Kaip mielai, čia taip mielai yra. Ir jau pusę valandas, taip jau realiai atidarinėjom vos neduris, žmonės leis, sakau, tai paskambinti, kur jūs esat, sakau, kažkur išėjot. Ne, tai mes mašinai laukiam. Labai mielai. Turėjau ateiti iš mašinos pasim, atvežiau backstage, žinai, tokie nedrasos ten, žinai, kuris aš supažindinau su Tadu, kuriam 20, kuris šiaip yra awkward bičiukas jaunas, ir su tėvais, ir net nežinau, kuriem buvo nejaukiau. Mano tėvas taip pastovi ir toks, blėt, kad tik nereiktų su Tadu sveikintis. Pirmą kartą gyvenime turėjau sakyti tėvui, tai imk alaus, va, iš backstage, pasimk, tipo, atsikišk, žinai. Kur matai, kai jam putos bėga, bet neim, žinai. Sakau, tai imk, tai, ne, tai vairuoti reikės, sakau, čia 0,3, tu sveri 120. Dar nebus Deivis baigęs apšildyti, jau bus išgaravęs tą koronytę. Bet labai patiko. Man tas jokingiausia, kad, žinai, nesam mes kažkokie bi komikai, nėra ten kažkokie mūsų exceptional eventai, kad tėvų negalėtume pasikviesti, ar ten sunku būtų bilietų gauti. O jo, nes mes tai labai norėtumėm tėvus čia pasikviesti. Bet kai pakvieti tėvus ir pasodini, tipo, kažkur, žinai, antroji eilė, jie tokie, tipo, plemus pravedė, mes antroji eilė, žinai. Man toks yra smagu, kad aš galiu jiems suteikti, jie atrodo, kad jie kažko daug gaunu. Jautiesi important, žinai. Jo, kol iki tol, kol jiems pakviečiu juos iš šou, aš tiesiog storius filmuoju, ateikit, prašau, į pasirodymą, ateikit, prašau. O buvo jaudinai jis tėvus pakviesti, nes aš tiek aš įsivaizduoju. Ne, aš ne, labiau pykau, kad jie nebuvo prieš tai dar niekur. Šitas buvo, tipo, aš labai norėjau, kad jie atvarytų, iš tikrųjų. Nes mano tėvai, tipo, faini, jie yra jauni, mano, tipo, mamykį pėm nėra, tėvų kui pėm. Tai, jo, ir mano mamkė labai graži. Ir labai graži, jo, aš mačiau labai. Bet matei ir sygi, tai... Seni, žinai tie, vartai turi vartininkų. Seni, bet aš galiu... Bet žaidėjai vis tiek mužo bankis. Seni, bet aš galiu tau tiek pasakyti. Praeitą, nu, sakyk, jisai. Aš tau galiu tiek pasakyti. Jeigu tu matei sygi, tu supras, kad ir tau gyvenime šansų yra. Aš šitą klajumui sakiau. Nes aš, kai žiūriu savo tėvą ir galvoju, ble, tai tikrai moteris tos charizmas gal ieško. Bet ir to sygis neturi. Ir galvoju, ką tu turi tokią? Ką tu tokio aš turi? Aš tai manau, kad panom tiesiog patinka, kur, blėt, aš jį pakeisiu. Žinai? Blėt. Yeah. Tada vadas mamai taip nepaėjo. Jos tikslas taip nepaėjo. Bet kur, tipo, ką tu pakeisi veido konstrukciją? Žinai, yeah. Tipo... Aš lengviau jaučiu, išmokčiau salto trigubą, negu sygi pakeisti reikėtų. Senis, sygis koinių nekeičia, tu aš greičiau... Aš greičiau užaukčiau 10 cm papildomai, negu sygis pasikeisti. Bet vieną nuomonę pakeisiu. Apie tuos, žinai, blėt, smalą. Nu tuos. Seni, blėt, jis jau sikis į Joniškio delikateso varžybas neina. Žiūrėj, ten kailo, ne ten kaip tie, ten smitai visi laksto. Netyčia atvažiuos, kas nors iš palangos, vint vienas. Pavardė, vaitas kurva, ujuodas. Nesuprat. Šiaip mano senelis turi vėkingą kvotą, kur kažkada mes su draugeliu tiesiog NBA žaidėm. Tipo prie pleisteko, ar ne, jo senelis buvo. Ir mes žaidžiam pleisteko, tipo prie teliko ir, nu, tipo, NBA. Ir prieina, tipo, tas senelis, jo toks žiūri tą teliką, kokias 20 minučių, net nekalbu, žiūri. Žiūri. Jis pradžiai galvoja, ar čia geimas, ar varžybos. Ne, jis abejojas, ar jis galvoja. Jis jau tiesiog bandė nemirti, toks. Jisai atėjo ir pamiršo. Prieš insultinį stovį, tiesiog. Jisai atėjo ir pamiršo, kad laiptais nerekomendavo daktaras lyg.
Ir jis to bando susikaupti ir pulsą bando gražinti. Tai žinai, kur, žinai, tą daro, kur šuliai, kur nekvepuoji. Kad tik biškis sukiltų spaudimus. Ir stovi, bišas stovi ir toks... Balė. Suaugę vyrai. Laksto su kamoliu. Galėtų tai dirbti. Pinigų užsidirbtų. Ant NBA game'o. Net ne vyrai, visų pirmas nelčia žaidimas. Ir tada tie patys seniai 2 valandas pro langą žiūri, žinai. Ir senų žmonių hobi yra tokie. Ne, tai tie seni žmonės ėjo dirbti, žinai. Na, jo, jo. Į fermą. Jo, ėjo, bet man to senelio žodžiai primena vieno žymaus... žymaus istorinio veikėjo, tipo, citatą, kad dabar darbas... Dabar Maybachą pacituosiu. Ne, darbas išlaisvina. Žinai. Perėjom... Trečią ribą pasiekėm dabar jau. Žiūrėk, davai... Pusę valandą šnekam, mes jau trečią zoną darėm. Nauja taisyklė, Davidai, nauja taisyklė. Negali sakyti nieko, kas ant Aušvico vartų užrašyta yra. Negali cituoti dalykų, kas virš koncentracijos stovyklos parašyta. Jeigu istorijos vadovėlį matei kažko... Buvo tema, nespalvotas nuotraukas ir pavadinimas temas baigėsi Austus, nevartok nieko, apie tai nejokauk. Arba jeigu buvo nuotraukų su labai daug batų prikrauti krūvą, tai čia nėra mados šou, aš to pasakysiu. Nėra, kad neišpardavė batų ir reikia išmest. Čia nėra, kad tie plaukai čia nesusikirpo ir norėjo meninę ekspoziciją padaryti. Ne, ne, čia ne dėl to. Aš jau pasu pagalvojus. Čia ne Vaitkutės projektas. Tai, ne, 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 čia nėra, kad galino tiesiog neišmėtė šiukšlių dar. Iš pelenų tiesiog atvis nežėlio. Kaip per Lietuvos talentus iš pelenų paveikslą paaišo, kaip iš smėlio, žinai, kur būna tas moteris. Blet, aš nesu matęs. Is that a thing? Nesi matęs kaip ant smėlio? Tik kiek jis žinai, kad nepamatysi šis. Nesi matęs kaip ant smėlio piešė, taip? Ne. Aš nesu smėlio matęs. Man keista, kad tau čia keista yra dalis. Yeah. O visą kitą, ką kalbėjom apie Aušvicus, tu buvai toks let's go, bahūrai važiuoju. Aš dar turėjau ką pridėti. apie žydus kietas jo kaut. Tu norėtum... Tu kad smėlių piešti galima, nežinom. Tu nori pasakyti, kad Aušvicus... Man čia amoralu jau yra. Tai jeigu aš supratau teisingai, tu nori pasakyti, kad Aušvicus tu papildyt norėtum. Ne, aš jai esu tik pagalvojęs, jeigu dabar Hitleris dabar gyventų, ne, ir jis pamatytų, pavyzdžiui, kokio Müncheno Bayerno žaidėjus, kurva, kape apsiverstų. Argentinai nekada. Jo, jo, nes jis, man patinka tie konspiracijų teoretikai, kur tipo galvoja, kur bičios amfa piso pastiniam dienom ten, blėt, jis pusę kūnų jo nevaldyri. Ne, ne, jis dabar Argentinoje dar gyvena, iki dabar. Na. Sėni, visi yra slaptoj saloj, netoli Kubos. Jo. Yra Hitleris, yra Tupakas. Ir viskas seka rūko. Povilaitis iš Apranausų. Yra... Sėni, visi susirinkę. Ir Ostapenko patriusikai. Toj salo yra Basanavičiaus gatvė. Aš įsivaizduoju Hitlerį. Yra toks kabakėlis, kad Tunskytė koncertuoja. Seni, blėt. Aš įsivaizduoju, kur Hitleris savo Mein Kampfą skaito ir o, ir robi, robi, robi. Irgi tu lėk iš šalia namų. Esiokingiausia, kad jie sutartų. Ja, ja, ja. Nes toj dainoj, nes toj dainoj labai lengvai buvo pasakyta, aš tave nuprausiu, aprengsiu, vešiu į Europą. Ir Hitleris, ja, gut, ja, gut, javol. Ir kas atskaitė, mirė scenos karalienė. 2 savaitės iki mirties koncertavo, lipk iš medžio pas mane. Eik tu, dachai, jau čia blia, šitas akujenas bitas, gali man čia ir pabaigti pirmą dalį, ką tu galvoji, a ne? Gerai, ar jums patiko pirmoji dalis? Buvo kosmosas, čia jaučiu buvo geriausia pirma dalis, kokią esam turėję. Tu kiekvieną kartą taip sakai. Nes kiekvieną kartą būna vis geresnė, gerai. Nes aš sergu Alzheimeriu, jūs esat geriausia publika, kurią esu turėjęs. Gerai, ačiū labai visiems, pasidarom 10-15 minučių pertrauką ir dar kartą paplojame Evaldui Jasaičiui ir Deividui Vizgirdai. Paplojame Edui Zimantui. Pasibėjot, kad su metais sunkiausi... Sunkiau sėstis. Tau 2-3, tau 2-3. Bet aš ir džedžinant, iš išvaizdos vienintelis gali taip sakyti. Man, žinai, kur tipo daugelis komikų sako, blėt, sako, mane užpėsa, kai daug kas sako, oi, kai jauni komikai sako, blėt, čia, o seansu. Aš tikrai seansu.
Ne, bet tipo, jie gali fleksinti vyresni komikai, kad mes per anksti sakom, kad senstam, bet jie neaugo, žinai, ant veipų, ant čipsų dietos. Senė, aš neatsimenu, jaučiu šeštos klasės, nes Sampė gyvenau. Tu negali tikėtis, kad aš nepasensiu greičiau. Tu žinai, kiek stresų yra, kai tau reikia pizzas išvežiuoti Sampę? Esat buvę Dyriko atrankuose, Sampė. Neįsivaizduojat, kokia yra įtampa. Kai tau reikia forumę skaityti. Reikalavimas. Aš, pažiūrėjau, antram kurse 8 dienas iš eilės kebabus valgiau. Čia man, aš dariau challenge'us prieš mūnį. Panas tiesiog sako, matas. Bazaras perauga pasiumis iki to, kad ne tik, kad tave online apizdavoja. Net neanonimiškai, žmogus sėdė antro eiliai, matos. Jo. Ir kur Deivis sakė, jūs čia tie, kur rašo komentaras, asocialus, nu, ako, jis sakė, ne, normalus žmonės. Perka bilietus, turi pinigų. Jo, ateina, uždirba visi po 3 štukas. Ne, na, Kristupas antros eilės puskė pisas, blėt, ir čia yra, jie, nu, nenormalus. Ai, tu. Blėt, galim po vieną heklinti, aš vieną pusį, blėt. Aš dviejų neatlaikysiu, po vieną važiuojam, Aš gausiu, bet ir aš vieną įpysiu, žinai. Čia dar klausim. Sen, blėt. Aš turiu... Galvodu ranką nukirsi, jeigu tu išeitom iš šito projekto. Aš žinai, aš čia ne projektas, čia kurva šūdlaidį. Gerai, aš kitaip sakyčiau gal, bet... Sorry. Ką tik visus rėmėjus praradot. Oho, ką turim, Amstelį? Svarbiausia, net neturim. Čia tiesiog atsiklinis lipdukus yra. Vupa? Nežinau. Dabar tave paduosi teismą už melagingą reklamą. Jo, nes jie nereklamuoja mūsų tiesiog. Nenori savęs jie. Nu, aš sąskaitą faktūrą. Dabar Vupas jau dabar ruošia, tipo, official laišką viešą. Aš nežinau. Nedirba su tai. Aš nežinau, aš sąskaitą faktūrą nusinčiau jam. Jo, tai jūs, dabar kai bus, tai bus. Tai jūs galvoja, kad taip reklamos veikis pareklamuoja ir tada nusinčiu sąskaitą faktūrą. Bet nieko net nederinęs tiesiog. Kažkodėl nesumoka niekam. Jo. Kiek tu reklamų pridariau? Man tas o ką tu darai tiesiog gatvėje ir sakiau, kad zaibys veikui. Man tas Monster Energy, aš nežinau, blė, 10 štukų skolai gal. Bet jie žinai. To dar nežino, žinai. Ne, aš o kodėl jūs nieko nereklamuojat, bazarė? Nes turėsim jau kitam. Nes mes, kai pradėjom podcastą, darbus pasidalinam taip. Aš atsakingas esu už montavimą ir video visą prižiūrėjo techninę pusę, o Vizgirda atsakingas už reklamus. Deividas Vizgirda, reklamų direktorius yra. Ir mes turėjom 16... Taip, turėjom kėlim 16 podcastų, kol kas turėjom 2 rėmėjus, karočio. Ir dar ne iš nei vieno pinigų negavo. Nes Deivis sako, sakau, tai kada atsiūs šaibus kultas ar ten kas, sako, tu jį per 9 dienų, o sakau, tu sutartį pasirašy, sako, kokis dar sutartis, kurva, ką tu svaigsti. Paspijovėm į dalną ir pasisveikim. Bet nieko, dabar susiradom merginą, kur dirbsus mus derino, tai aš su jie susirašiau, kur mes jie buvom susiskaminę, sakau, gal čia reik Deivido paprašyti, kad atsiūst kažką, sakau, pamiršk Deivido. Sakau, pamiršk, kad Deividas atsiūs kažką aš tai mums. Sakau, nuo trečios laidos, nuo dabar tu vietoj Deivido net šnekėsi. Ne, piniguosi laimį, blėt. Tiesiog Deivido impression daryti. Man tiesiog smagu, kad žmonės gali ateiti ir gali mane pydaro vadinti. Man ir storu, jo. Ir man tai tiesiog, smagu yra. Tiesiog pa šeimą grįžu. Jo. Realiai, blėt, trūksta plotkelių ir kūčių šiam man būtų. Kepa. Ką sakė? Ir sakė ir kebabą. Neklausyk, Deivį, heiterį. Bet kebabas su falafeliais, nes kūčiaus mėsos negalima. Tai. Bet tu išeitum iš šitos laidos, tavęs pasiltų greitai. Jo, nes nebūtų ant ko stumt, žinai. Nes nedu, blėt, neįdomu nedu stumt. Aš neturiu skiriamųjų bruožų, matai, jokių. Jis per daug normalus yra. Tas kaklas, kuris yra akivaizdžiai per ilgas, nėra skiriamasis bruožas tavo, ne? Ja. Markas netgi biškis supyko ant manęs, kad aš ilgesnį kaklą už jo turiu. Tu iš jį pavagiai teisės gait bitą apie ilgą kaklą. Ja. Tiesiog, ypač jeigu jį apšildinė. Jisai man yra sakęs open mic'e, kur tipo, aš lipau prieš jį ir jisai sako, sakys tą bairį apie kaklą. Sakau, jo, sako, tu nesakyk, aš po tavęs sakysiu. Ir nesakėjai? Nesakiau, aš bestubūris. Aš bestubūris. Bet ilga kaklis. Aš respektinu tos, kas aukščiau už mane yra. Žinai. Koks tavo ūgis? Jasaitis viską už grįno pinigą paima. Reiškiasi taip, jeigu paėmus. Ja. Ko tu užsiparinai taip? Kas tu panikos ataka dabar? Blet, aš sudėjau. Aš su Deiviu niekada negaliu pasakyti. Jis prisimenė, kad sutarė ne už babkės reklamą, už ceso skinus. Dabar... Karočia. Eik tu, nakui. Podcastą už avą padarom, karočia. Gal,
Asimovo žadėjo. Kur, kur 16 eurų kainuoja dabar jau. Ne, ten su tuo kultu mes turim kažkaip 10 žmonių, aš turiu kalbėti, kad nusipirktų. Ir, ir tai tada... tu ne reklamą gavai, tu tiesiog kaip avon mergaitė dabar. No. Tave įtraukia tiesiog į tinklinį marketingą. Jo, žiūrėk, Deivi, tu, ane, tada 10 žmonių. Tada dar 10 žmonių. Ja. Tada dar jie po 10. Žiūri... Šitą formą nieko neprimenu. Primenu. Pitagoras. Tai reiškia, tu tą Pitagoro schemą įsitraukė, ne? Kur, Deivi, ką reiškia šitą formą? Čia sakė, tik berniukams įsiuoti. Ne, matai, kas yra. Sakė, kai šimtasis žmogus nusipirks kulto, mum eurus pareis. Tai mes realiai dabar dirbam už centus. Nu, kuriuos gausim tik po 90 dienų. Jo, bet mes dar okelių skoloj. Jūs, reklamų direktorius Deivis Kizdirdas. Jūs kaip per pirmą pusvalandą išnekate apie pedofiliją, holokaustą ir jodavodžius, džiaukitės, kad centus gauna. Šiaip jo. Nu, niekas nenori mūsų remblėt. Mes pasiūlyk bačiuliui. Mes apie žmonijos nusikaltimus geriausią podcastą turim, aš tu galiu pasakyti. Visi čia siaubingiausi dalykai čia, juokingiausiai ja, nuskamba. Ne, mes darysim. Siaubingiausi dalykai. Na, dar vienas, kurva, jebanas jeiteris atsirado, na. Ne, tu, mylimas tave, Deividai. Tu ten yra gerai. Mylim tave, likutą mum tu sūnus. Man, tu esi kaip mučytį išpizdavo. Man, kas išpisa mučytį, visada, kai aš grįžtu, jį visada sako, blembo numetėj, nes praeitą kartą įsipenėjęs grįžai. Ir kiekvieną kartą taip sako. Sakau, tai mučytį, tu jau man sakėjai, nu, aš tave paguos noriu. Jinai supranti, jinai pasako vis tiek, kad tu storas, bet taip sufrazuoja, kad jis nelėtų pasiūlyti valgyti tau. Yeah. Jinai nemano, kad jinai yra dalis problemos. Jis tiesiog, blė, koks buvo išpampęs. Dabar biški geriau, valgyk. Man čia, man patinka, kai man krikšto mama sakė, tipo, kad kai aš grįžtu, atrodo, lyg nes jis visada cepelinų padaro. Tai realiai, ten kokios pusės ir jis laukia manęs, kad grįžčiau, ne tam, kad aš, pusės bet kad cepakų. Laukės? Laukia, kad grįžčiau. Ir ne nuo manęs laukės. Nuo brolio. Nuo brolio. Brolis vyresnis sakė, prie buzerių nelysk, mano. Jo, jo. Jo, nesvarbu, kas pagimdys, vis tiek jo sūnus, karoši. Stegiminė. Svarbu, iš šeimos neišeinu. Mums sakė, svarbiausia, ne šiukšlių už namų, žinai. Tai mes ir pesame savo mūkį, žinai. Dėl to tėvus išėjo. Jo. Tai tavo tėvas tiesiog priėmė normalų sprendimą, blė. Jisai tiesiog nusprendė nebetoleruoti banos kraujomaišos ir išėjo. Blė, aš gal visą laiką, aš gal kai jis degradas. O tau nekeista, kad tavo tėvas ir tavo brolis yra? Aš gal, blė, mūsų vaikystė Lavrinovičiais vadinu. Po to ten tėvoks atsisėdo. Atsisėdo ant suolo ir tiesiog į zoną. Aš gerai, nesvarbu, teiskime. Miškė buvo su pusbroliu. Kitų brolių labai panašiai. Taip, dabar 15 metų. Ir viena pusės yra. Nieko, dabar turi geras karjeras, žinai. Aš man atrodo, kad tu gali daryti seksualinius nusikaltimus, kol tu labai jokingai pasakai, aš... broliu. Aš tai manau, kad tu negali... Gali pist, ką nori. Tu negali vadinti savo... Gali šunį išpist ir sakyt, ei, broli. Tu negali vadinti savo šeimos dar ne, jeigu jūs orgiją padaro trečiadieniais. Aš sakau, tu gali pis, ką tu nori, jeigu tu į ką šydidi. Liet kabelį. Seniu, Giedrius Maldūnas, blėt, gali avis pist. Ir kokie jie, jie nuvarė į Kiniją ir jie tokie, o, kokie maži žmogelių. Vis poja, Lietuvoje, kokie jie jokingi. Jo, tai seniai apie jos dokumentinį filmą. Mano tėvą nusiuskė Kiniją tą patį pasakys. Nėra, kad kiekvienas lietuvis tave nusiūstum į Kiniją tą patį. Blet, va čia tai kontentas, nahu, sygis Kinijoje, karočiui. Sygis Kinijoje, blet. Aš žiūrėčiau. Aurimas keliautojas, kai jis ten per Atlantą, blet, plaukia, huine. Žiūrėk, Kinijoje gal neturiu pavadinimą, kai sygis Kinijoje. Projekte, ne? Bet turiu projektui pavadinimą, jeigu sygis varytų į Vokietiją. Aš įsivaizduoju. Praleidau 7 mėnesius Vokietijos kalėjime. Ne, būtų Sig Heil. Ne, įsiunčiam Sigį į Vokietiją, jisai žiauri prirūko dūmų. Ir jis parašom Sig Heil tiesiog.
Žodžiu, į komedį kanalą naujas sketšas atsiras. Jo, jo. Tiesiog išsinčiam Jolandį ir parašo tik jis kosmose. Kuro, nespėjau. Nu ką, aš atsiprašau, kad aš toks reiškiasi emocionalus. Mes jeigu esam dviesi, tai mes galim seilim keistis. Bet... Jai. Ai, jos aitų. Va čia jau sykis įsijungia. Jai. Kurie saitis belia kaip įsilavinęs, progresyvus pamato, du vyrai tik arčiau prisėdė. Ne, ne, kuši. Netoleruoju. Jas saitis pats toks yra, mes, man teko garbėje apšildyti jas saitį ir mes buvom išvarėm po Lietuvą, kas važinėjom. Kas aš popiežiu? Nu kur man, džiaugis, pagyriau tave, tylėk, blėt, ir būk vietoj, nahui. Okay. Nedaryk bifo iš nieko, tai irgi dėl bajomas. Jasaitis versus Vizgirda. Už dviejų savaičių. Karočio, Jungle King, plikiu kumšiai, blėt, aš prieš Jasaitį. Už dviejų savaičių visa tiesa apie mūsų bifo su Vizgirda. Aš video darau daug sąsvinių, iškėlė toks, supranta, dėl ko man skauda dabar. Aš dėl to Davidui Mažeikus važiavau. Ne, ir mes buvom, ir va, tu irgi toks, va, sakai, berniukas su berniuko flai, bet mes buvom Klaipėdoj ir po to nakvot reikėjo, ir mes varėm keturiesi, aš LDS, garsistas, Augustinas ir Tadas. Ir tik atvarėm į bookingą ir tai... jasaitis, aš su Tadu mėgausiu iš kart. Buvo toks. Tai varinai penki žmonės. Tuo prasme. Tu pasakai, garsistas ir Augustinas. Garsistas Augustinas buvo. Nu. Nes jis taip žinomas, garsistas Augustinas. Garsistas Augustinas. Čia kaip DJ Giovanni, taip garsistas Augustinas. Garsistas Augustinas, jau bišis, kur garsiai šyka labai. Jo, atrokit. Tik išleidęs ne Miami Dream, bet Marijampolis Sapnas. Nu. Utenos kolegai muzikologijos studijavo. Dūda. Ne, tai sakau, kad irgi toks, nu, koks? Tipo... Nu, kas buvo? Toks, ne, netradicinis. Aš? Kitai nu. Žodžiais noriu paklausti, kiek kartų čiulpimo tu esi. Aš leiskite pavertėjauti. Ne, bet prie manęs yra seksualiai priekabiavęs gėjus. Ir kažkam jokinga, nes jeigu būčiau moteris, jo, va, dabar... tai jau pasodintų krepšininką į kalėjimą. Taip, neduok tu dieve. Taip, dabar trauk, kad tavo lyčiai sunku yra. Na. Dabar trauk taip. Ne, bet rimtai yra. Kur? Kompai. Blet, mes mikrofonus turim. Nes ta moteris čia dabar... Jis tokia sėdi, tie du piršiai neužlado normalių klausimų. Jo. Kompai, išpiso tave. Jo, nes ta moteris sėdi tokia... Prie manęs priekabėjo vyras, ta moteris sėdi tokia, aš tik papyšiu visai. Kaip baigė. Gerai. Ir kurioje vietoje, kaip čiešino? Gal jis tiesiog paklausė, ar šita keidė užimta ir tu galvoji, kai jau čia čiešino? Ne, man už šiknos paėmė normaliai, tipo. Kol kas nematau problemos. Aš pasakoju, kad mane seksualiai išnaudojo. Jūs esat kaip draugų serialo publika, blėt, kur jūs labai socialiai neteisinga, žinai. Kur mane buvo padūrė gatvėjų. Jo, man tiesiog mane partrenkė mašiną ir vis tokia... Ne, aš šiaip yra by the book literally seksualinis priekabėjimas. Ir žmonės sakė tokie, būk vyras. Aš įrodžiau, kad tai ne. South Park epizodas geras yra, kur ateina į policijos prie šitą departamentą pasiskūst. Policininkam vaikas sako, prie manęs priekabėjo seksualiai. Mokytoja. Visi tokie stovi. Nice. Aš norėčiau, kad prie manęs irgi mano kokia nors graži mokytoja būtų. O tai ką tu esi? Aš ką tik bandžiau problemą išspręsti visuomeniniais. Ne, žiūrėjai. Aš norėčiau, kad mokytoja... Tai blėt, kažkas yra... Patiko tau matematikos mokytoja? Blėt, buvo tokia viena. Ne, dabar jis ta prasčiausia mokyklos mokytoja. Man žinai, kuri matematikos mokytoja labiausiai... Dar buvo mokytoja. Ne, labiausiai... Nijolė, gerinti. Žinai, kuri man labiausiai patiko matematikos mokytoja? Pas mane buvo tokia. Nijolė. Ne, man buvo viena matematikos mokytoja, kur tikrai patiko. Vardas buvo Edmundas. Tai čia vyras. Jeigu. Sudaužiai mano svajonės iš šipulius. Gerai, aš noriu biškiai, o jas tau paėmėjau šiknos ir ką tu darėjai, kol kito... Pabėgau tiesiog, aš net neturėjau drąsos atsakyti, ko čia durai. O tečiai sakė, jis buvo... Tai sekso metu, jeigu tau gabėjau šiknos, paima, tu pašlypa jachalė, ne, blėt. Ne, man iš katos. Tai... Bilet su Londono jau nusipirkęs. Ne, man tai... Sekso metu su Gabija mes nesam viešoj vietoj, prie daug kitų žmonių, su drabužiais, kur nesitikė, kad tau subinė jums kažkas. Žinai? Ką?
Ne. Karočia, ne buvo piniginės. Čia yra Vaido ir Klajumo Jonas procesas. Na, kaip pas mus. Jo, jo, mums jau reikės kitą podcast'ą mikrofoną duoti tiesiog. Mes vėl tie patys dovilis. Tiesiog, sorry, Kaldriką, nupisom iš tave. Ne, aš tiesiog, aš, nu, tipo, nekonfrontinu, pabėgu. Bet buvo labai nemalonu. Pirmą kartą pajutau, ką reiškia, kai seksualiai priekabėjo, kai nenori. Žinai. Nes yra, kad, nu, tipo. O... Kam? Ne, mokytoja, tai tipo. Jeigu gera. Matot, kas yra, kai tu esi vyras ir prie tavęs seksualiai priekabiauja, žmonės kaip ir nelabai rimtai žiūri tą, nes tu, kadangi fiziškai stipresnis esi, tu galėtum kaukolę sutraiškyti. Bet neleidžia teisiškai. Ne tuos ginklus, kurios turi, nevada naudoti. Vadinus, na, kažką čia. Mes realiai turim šautuvą, bet užvyrintą. Žinom, kad turim, kas iš to. Mest galim tiesiog. Jo. Nu ir dar yra tas, blemai, šiaip rimtai kalbant, yra tas, kad nu, tipo, aš tai galvoju, kad jeigu aš pasakyčiau, kad nors manim nieks niekada netikėtų, kad man taip kažkas padarė, žinai. Jo. Tai mes dabar kalbam apie labai opią problemą. Ten, kur apie holokaustą kalbėjom, prasukit. Dabar yra labai opi problema. Man tai nepatikėtų, tiesiog pasakyčiau, kad prie manęs pana priejo. Sakyt, pėsiu protą, pėsiu protą. Jo, jo, ką dar, numovė kelnis ir pačiulpė, taip, taip, didvyri tu. Dėjus prie manęs seksualiai priekabėjo, tu džiaukis, tu. Kad nedas, tai lievai būtų, bet tu, tu vertim. Tu džiaukis. Ta prasme, vienintelis nusikaltimas jo yra jo prastas skonis, karočiui. neplokit, blėt. Man, nu ką, nu dėjau, nu gerkau. Ir man po to, aš išėjau į miestą ir man sako, o kodėl tu toks duchas tam būni? Tiesa podcast, tokį duchelį vaidini. Ne vaidinu, sako. Nes manęs, aš kai išėjau į miestą, man dažniausiai klausimas būna, o tai kur Vizgirda? Kur žmonės galvoja, kad mes tam privalom dviese būti. Sulipę, noriu pasakyti. Sulipę. Ne, tiesiog bičius buvo užkaupęs žiaurų gerą papisdavojimą ir toks galvoja, kad pamatys. O kur vyrina? Yeah. Gali perduoti. Perduokėm. Aš matau, žmonės mane pamatė ir toks džiugiasi sakysi, bet ne dėl to, ką mane pamatė, bet kad pasipisdavot galės. Dabar iš manęs, kad galės gerą pasakyti. Padeda nuleidžiu, žinai. Jo, ir ant manęs. Nu. Daug į ranko. O tu tiesiog dabar ragelį skrolinti pradėjai? Jis realiai daro mane. Jo. Mano impressioną. Ai, ta prasme daro tave. O tai šiaip į... Ne, nu kurvo, jesaitė, ahujėl, vapšie. Tiesiog... Jesaitis dabar Antanui rašo, kad į savaitės rifą pakviesi. Jo, jo. Galima kito podcast'o. Ne, aš dabar YouTube jau komentuoju po šito video. Kas tu su balta maikė? Ateivytas kitų maikį neturi, blė. Kas su balta maikė pertraukinė visada neįdomus kažkoks. Tai va, atsiprašau. Kam pertraukiniai? Ką aš žinau? Jo, kodėl pertraukiniai? Šiaip realiai visą podcast'ą mes... Man džiauriai neįdomu. Mes tau leidom pasakyti tik todėl, kad biškį sustojom pakvėpuoti. Jo, jo. Šiaip jūs mane per... Bet kai jo, mane pertraukiniai, niekas nepastebi. Jo, nes visi negirdi ir visi džiaugiasi. Žinai, kai holokausto sustabdė, irgi niekas neverkė, žinai. Tai čia tas... Blet, verkė. Ne, ai, palauk. Kas verkė? Kai holokaustą sustabdė, ai, aš... jo, ir Deivis tiesiog taip savo svastikos tatūruotę užsidėjo. Ne, blė. Vis girda, ne tam forume sėdimo. Man patinka, kaip tu... Kas virkia? Man patinka, kaip tu ir ragelį žiūri, ir tą pamiršai, kad mikrofoną reikia laikyti. Ir tiesiog šiandien tai turi. Nu, karočiui, nu, man... Pasičiačkavojam, nu. Nežinai, ką reiškia, kai tu atsiunčia draugelis 5 tiktokus. Aš draugų neturiu. Ir turiu pareaktinti visus. Turi mane. Kažkas iš minios. Aš turiu tave, bet tu panas susiradai, tai nebeturi. Na, tau. Čia tau. Blė, pasikvietė mane dabar, blė, ką aš mediatorius kažkoks. Gerai. Ne, dažniausiai mes pasikeičiam. Aš čia okna? Tu būni psichologas. Papasakok apie turą savo. Kaip tu... Aš nežinau, ar tu suvoki, Deivi, bet tu nesi gležna mergai... Tu nesi 5 kg mergina, kuri ant manęs... Seni, blė, šiam 6 sveriu, nepis protų. Žiūrėkit, komentatoriai, jeigu nori dar kažką ras prisipys, pažiūrėkit, jo, koinas. Su futbolo gamuliukais. Ai, kurva. Ir dar žalias, na. Ir prakaituot pradėjo. Tai reikėjo mėlynus užsidėti žydrių, kurva. Ir niekas nerašys, blė, tu, Deivi, gailo. Gerai, Jesaiti, tu turą ką tik baigiai. Kaip tau? Zaibys patenkintas? Deflektinį dabar problemas.
pravažiavai visus miestus, kur norėjai patenkti. Aš nekreipsiu dėmesio tiesiog, ką tu daugiau kalbė. Aš savo, ką aš pasiruošęs. Aš atkalbėsiu, blėt, ir viskas. Atidirbsiu savo pamainą, blėt, ir pysiu namo. Na. Kas svarbiausia būtų buvęs... Prisipizdinsiu dar tų saliamių, nakui, ką ten. Ir kas svarbiausia namo. Būtų buvęs... Atneš kalaus arins. Normalus podcast. Tu dar pusę turi. Tai dabar aš išgerisiu. Būtų buvęs normalus podcastas, bet... Kurva. Ger, dabar jau reikia, dabar jau reikia. Karočia, Gabrielė nevarysim namo. Man patinka, kaip tas skambas tik žvengėtų be tėvų ir skatina pripyst, karočia. Bet aš bežionėlį esu realiai, blė, tipo, man savo gert, aš geriu. Sako, parodyk spenį, rodau, blė. Bet kai sako, pasportuok, tai nereaguoji kažką. Gerai, baigiu, baigiu. Tu nakui, tau... Tu pats pripyli jo? Aš... Kaip tu taip greitai alaus gavai, blė? Blė, sen, kaip tu gavai, kodėl aš gyvenu su juo? Sen, aš su načniku gyvenu. Ir bičias daro visą laiką, vat, kodėl, žiūrėkia, Hebra, visi, kas žiūrit, kodėl reikia samdyti Aronsą. Jis eina ekstra mail, ne tai, kad atnešė alaus iš niekur, kuo žinai, iš kur, bet dar ir tušę bokalą paėmė. Aš jeigu tai dabar nuota... nutiltume, greitumėt kaip kriauklį plauną. Aš tai galvau, kad jis jau buvo pasiėmęs savo tą bokalą, pradėjo gertą, tai jūs sako, atnešk ir jis tiesiog... jo, tiesiog sumokėjot, kad paklausytumėt, kaip šnekam, ir jis pripysės su kaipi. Dar šiltas Arensai. Ką sakai? Nes nekartok jam dar. Aš su viena ausim negirdžiu jau. Aš dar vieną išgersiu. Seniai čia kaip kalėjime, žinau, kuo daugiau tu jai atsakinėsi, tuo labiau tave unina. Jo, tau reikia... Jau mane vieną kartą padarė per šikną, tai darys visada dabar. Aš apie turą klausiu. Beje, jisai apšildinėjo mane Šiauliuose, aš tiesiog backstage'e parinos, ten kažką vaikštinėjo pirmin atgal už užuolaidos. Ir aš girdžiu publiką ošę, galvoju, kokį bairį Vizgirdą šovę. Ir aš pažiūriu pro užuoldas, tiesiog ant žemės guli ir jį kitas bičas taip apysant. Bet čia net neprikolinu, jisai pasikvietė šokį šiaulietį jauną, kad parodytų ant jo, kaip su merga pysasi. Specialiai kviečiau, kad iki 18 būtų. Ne, jokauju, buvo tai ten. Beveik 18 jam buvo, viskas gerai. Šiaip ir legaliai nuo 16 gali pirti. Nu, man nepatinka, kaip tu bandai paaiškinti šitą. Bet čia geras bairis gal. Ne, gerai, kaip turas, kaip patenkintas. Ne, tu geris tu alaus, kas bus, negali ne vienos minties pavaik bakūras tiesiog. Turas, ane, sakai. Dar į turą, po mentūrą, va. Blė, David, dabar taip sustojęs laikas yra, man atrodo. Blė, sen, man dabar atrodo, kad aš ligoninės palatoj vienas. Jeigu dabar turėtum Apple Watch užsidėjęs, jau būtų rašyti looks like you're running. Kuro, aš negalvau, kad nuo alaus prakaituot gali. Tu ne nuo alaus, tu nuo jos prakaituoji. Tiesiog nuo psichologijos spaudimo. Blė, jo. Jūs dažniau pizdavokitės iš manęs, aš ties kokį 50 podcast, tiesiog kaip nedus. Jau susikspekai. Įskinės. Jo. Skinį. Kaip jau rauganas. Pasakyk, da 16 kartus, bet jau susikspeku, tiesiog sėdi bachūras su trapecija ir iškiau. Bičias jau su kepūrė pirties šefus. Plaukai ataugė, bibi, žino, kai. Testosteronas tiesiog per poras garuoja, karočio. Aš nežinau, ar tu juokies, ar verki man tas. Aš kartais pats nežinau, senė. Aš pradedu juoktis, bet aš baigiu verkdamas. Nežinau, kanai, žinai. Biški, hi-hi. Aš kaip... Koks klausimas? Publikos klausimas. O dažnai baigi verkdamas. Aš... Blė, sen, sulauksi mano metų, sunku baigti. Kartai sunku pradėti. Tai kai jis už tave 3 metais jaunesnis jau. Nu, tai liko 3 metai. Džiaukis, va, yra katyčių, prašom. Norit berną jums surasim. Bet ne, tipo...
Ne, ne. Ne, ne aš, normalus bernas. Ne, ne, ta prasme toks, kur gyventi daugiau negu žiurkėnai gyventi. Bled, mes, kai, pažiūrėjau, per kučią šiaudą traukiam, tai aš mažiausiai ištraukiu. Ne močiutį. kieno šiaudas trumpiausias pas tą bibis mažiausiai ir aš tokį... Ai, ne, mes tipo bibus traukiam. Aš tokį girdėjęs esu. Mes bibus traukiam, ne šiaudą. Ir močiutė nustebina. Nu. Kaip pas jūs šventys šeimoje? Sait. Kada paskui kart tėvo bibį? Tu čia nuo manęs pripisai. Matai, kas yra, tu prakaituoji alkoholį. Pajuta Zimka, kad nebe taip įdomu pradėjom bitbogį. Dabar supijom operą, jis karočiai viens iks viens. Karočiai, su po bitbogį aš parepūsinu. Bet aš tikrai apgirtau nuo Deivido. Aš 2 mėnesius nebegiriu, dabar pripysęs jaučiuosi. Karočia, o šiaip tu grįžti ten, kaip buvo šiandien? Jis po vieną klausimą uždavinėti. Aš dabar, ką šitą? Aš pamiršau, ko klausiu. Ne, aš klausiu. Tokim biškį jam pulsėti, jisai, aš bijau, kad jam insultas. Aš pirmą kartą, kad, aš pirmą kartą aš matau. Aš jau insultas. Dabar. Jis šiaip suoknės turi būti vienodai šypsena. Negaliu, aš kai šypsau, aš kai man negaliu, pakyla. Negaliu, netraukia. Kai man, aš šypsau, kai man, kai man pakyla spaudimas ir aš šypsos, manosis beig pradeda kraujas. Tai aš negaliu. Tu nuo klausimų pompą gauni, seniai. Nu, aš dviem skiemeniai žodžiais turiu. Ne, tu čia klausinėjai, bet aš norėjau normalaus klausimą paklausti. Aš norėjau paklausti, kada paskui kartą matėjai tėvo bybį. Kaip reiškiasi edukuotas išslavinęs jaunuolis. Ir nežinau, ar esu matęs. Nesi matęs? Tėvo bybį. Sen, tu negyveni. Aš tau tėvo bybį matęs. Kad kiaušus, tai jo, esu. O tu, Deivi. Kaip tu, o tai tau tėvas rodo bybį, bet ne, tipo, kiaušus, jis bet taip į kambarį įlėkė, užlenkęs. Ne. Opa, panaudok šitą tam savo stand-up'e. Palauk, tai palauk. Tai aš jeigu mačiau, nes aš jį kažkada įsiveržiau į vonę. Įsiveržiau. Tu, ble, aš jeigu jau varau į vonę, pas mus dar buvo kartu su Tuliku. Tu gaisrė, kad irbi, tipo. Aš skubu. Aš jeigu aš nevarau šeipsų, nėra, kad tipo, ai, užsuksi Tuliką, gal pašiksiu. Nėra, kad čia yra man laisvalaikis, žinai. Yeah, fair point, fair point. Ble, turiu čia 20 minučių, gal išeis pašik. Ne, aš taupau kiek, kad norėčiau. O tai tu neini į Tuliką, kol neapsišiksi jau tuoj. Jo. Aš irgi. Tai jau šūdas 2% išlygdės, tik tada įne. Jo. Įsiveržiai vonę. Turi žinot, kas laukia. Tu save skaitai efficient, ane? Jo. Aš laiką taupau. Gerai, įsiveržiai vonę. Įsiveržiu vonės, po tą klasikinį, kur valės kojas ir ant vonės krašto koja pakėlės ir kiaušai kabėjo. Aš dabar galvoju, jeigu aš mačiau tėvą, tik kiaušus, ane? Reiškis. Aš dar mažiau turiu argumentų, kodėl mamai su to tėvu reikėjo būti. Jeigu iš galo, kai kabo, tik kiaušai matos, tai kažko trūksta. Gal suvėjo, sako. Gal stovėjo. Zda. Blet, šitos moters įžvalgos yra nuostabiausios, kokios aš esu girdėjęs. Antradienis, 3 valanda dienos, sūnus ateina į vonę, tiesiog tėvui stovi. Taip, tiesiog, žinai. Jo, skamba, eilinis antra, ką eisim, TV pagalba, žiūrėti. Norėjau sakyti, skamba kaip TV pagalba, žinai. Kaip reportažo pradžia tiesiog. Jo, Kaunas. Aš vis dar galvojau, kad gal jums iš tikrųjų stovėtų. 14 metų Evaldas pirmą kartą pamatė savo tėvo kiaušinius. Tai jaunuolį itin sukrėtė. Ir Evaldas stovė laukės, kurių blėti gal stovėjo. Aš dabar pats nežinau. Jo. Jau sugrįjote manęs. Kaleką damušinėjo, blėt, gaila man tūs motinų. Evaldai, kas tave privedė prie 13 žmonių su badimu? Jo. Žinai, podcast'e buvai, žinai. Čia prieš 10 metų, žinai. Sakau, tėvo kiaušus mačiau, bet bybio, ne, sako, gal stovėjo. Jo. Evaldas, tu noras badyti atsirado. Evaldas nuo to laiko nevalingai išlapinasi į lovą. Pramintas stačiuoju žudyku. Oi. Na, seni, blėt, jasaitė, aš nežinau, ar aš prakaituoju, ar verkiu, blėt. Tu man toks.
Aš ruliaukas ties grifką. Šiai nėra grifkos pas maime, plėt, aš neturiu grifkos. Jeigu labai norėtum, galėtum turėti gal. Tai kas, tačiausiu žaidikas gali Vilnių kada atvarys dar. Nėra, nenori, jūs turėt messengerį, tipo šeimos šetą, pasivadink tėvą. Iš niekur nieko. Tačiausiu žaidikas ir nesakyk, kodėl. Tegal susipranta. Atsisuk podcastą, dėdė. Atsisuk šitą vietą. Tiesiog pasakyk. O myli tėtį? Esi galvojęs, kad nors kaip žmogų užmuštum. Taip, jau pradeda mane karjerą mano dabar, nuo šitą sekundės pradeda. Jeigu esi užmušę žmogų, neišsiduok. Bet pamirksik. Pasakiau, neišsiduok ir jis tiesiog nejudo. Aš nustojau kvepuot. Ką daro žmonės normalus? Kiek kartų, kaip dažnai mes mirksim kur? Ar su abiem palauk, ar po vieną, kaip einu? Na, o šiaip, jeigu sėstum į kalėjimą, kaip manai, dėl ko sėstum? Aš? Ir kaip hedlintum kalėjimą? Jaučiu, sėščiau į kalėjimą dėl to, kad arba kažką užmuščiau vairuodamas, bet blaivus. Ne tai, kad versdamas... Tiesiog labai rūbai negražas buvo žmogaus. Ne, aš neturiu kantrybės vairuoti. Aš vieną sekundę išvažiuoju eismą ir pamatau, kad yra kitų mašinyčių ir aš toks, nuokų, kodėl aš ne vienas? Ir man pradeda... Nes jau ryškiai pripratęs važinėti. Šviesoforo nėra. Tai jo, kokia nors žiauri auto katastrofa, bet specialiai būčiau padaręs. Žinai? Yeah. Kur net klausia, man tai atvaro. Vatsajopas, šiai dar į mokyklinį autobusą. Yeah. Kodėl įvažiavot į 13 vaikų mokyklinį autobusą? Nes geltonai. Ir tada zonai klyčka Kobra 11. Nakui jis toks ryškus. Samiras pravardė, blė. Erdoganas Atalajus ir Tomas Bekas. Ir Evaldas Jezaitis toks įsivė. Būtų pravardė Samiras ir nieks nenorėtų būti mano draugėlių kamerų. Nes kas metus miršta po vieną. Blėt. O kaip bandytum kalėjime būt bahūras ar užgaidį būtum? Aš šiaip niekad šitų negavau, man niekad nebuvo romantikos ant kalėjimo, žinai. Tai va dabar dėl to paklausiau. Nes aš žinau, aš bandyčiau, aš, jeigu tik mane nuteisė ir tipas žinau, kad reikia į kalėjimą, aš bandyčiau kažką gaut, kažką daryt, kad tik gaučiau siuntimą kur nors ir Norvegiją, žinai. Aš kalėjime noriu piešti. Tai Rubiką dabar, kubą padėliočinai. Tu dabar, blėt, Hitleris tą patį dar. Kaip pasadino pradžią, tai spieši, blėt. Aš nenoriu sėdėti su biržiais, kur taip po sieną tranko ir dėl to įžymus Lietuvoj, taip po žymiausias kalėjimas. Ka... Pažiūrėk, kaip į sieną tranko, jo, nes jis išprotėjęs kalėjime, blėt. Jis čia pirma kiekvieną gerai, dieną gerą. Aš apginsiu, o ką veikti, kurva? Nes tu, žiūrėk, ar tu, ar aš, mes kalėjime, mes visi žvengiam iš celofano, nu mes kalėjime būtume, kai mes antrą dieną prie stalą pririšti ziliunkiai ištepti būtume. Ne, aš tai bybį čiulpčiu, aš tai visi, seni, ta prasme, aš tai manau, su kar... tokiu kaklu, seni, pirmu siuntimu, kaip tavęs laukų, pirmu siuntimu, seni. Jeigu man gera nuotaika, ten daugiau negu vienas telpa, žinai, taip pasakysiu. Tu grįžtum iš tatuiravęs kaklą, žiauriai, čia tokių linijų daug žinai. Pas mane nuo čilpimo... Ką, reiškia, nuo čilpimo ant kaklas trijos atsirastų. Čia. Ir čia... A, kaip žiaunas atrodytų, kurva. Čia būtų brūkšniukas ir vardas ir metai. Jo. Ne, atrodytų kaip žiaunas... Vytmantas, iki čia. Atrodytų kaip žiaunas ir mane vadintų žuvikų nemo, karočiu. Tai vadintų diarčių, nes kardus gerai ryžiu. Nice, geras. Jo. Ne, kad mane žagintų, tai faktas yra. Tai kodėl nusprendė dirbti cirke iš kart po kalėjimu? Kažką atradau iš ten. Aš nežinau, kad mokėsiu, bet kažką. Aš į gerklę mašinos veidrodėlį galėčiau susikišti, žinai. Šiaip čia tu sakė, mano talentingumas. Tu sakė, tu šepetuką pradėjau. Seni, nesireklamuok, nes dar tikrai gali į kalėjimą pakliūt dar jaunas. Aš esu žydantų šepetėlį prarijęs kažkada. Sielą. Visą. Blet. Man, aš įgau, kad man kalėjime kaip tik man atvirkščiai būtų. Va čia iš manęs panus pizdavos, kalėjime aš mano, blet, pohūras būčiau. Eik tada! Blet. Seni, ta prasme, tu net moterų pataisų namuose bybį čiulptum. Tu man paaiškink šitą kaip nori. Radžiai mamos tarnas būtum. Jo. Dainuot išmoktum viską. Aš turėčiau visas radžio dainas išmokti, radžio. Tu tiesiog ateitum ir tau sakytų didžiausia, tenai sakytų, ateik pusės ir į pizdą palaižyti. Ir tu eitum kaip didelis. Jo.
Tavo dėdų pravardė, kai gražiai Zefiriuks. Jo, jo. Atsinti tokį Zefiriuką iš akių. Žinai, kokia buvo meška šiaurė, na. Kaip saldainis, na. Ne, ne, būtų banginis, nes daug praryja. Čia, jo. Gerai, išveskite ją. Žiūrėk, gal jinai gali pizdavotis iš jo, bet tu pričiaup zaptus, na. Gerai. Ir jau kaip iš moterų kalėjimo. Dabar paklausk manęs. Šitas Zefiriukas užimtų. Dabar paklausk. Savo susiras, ble. Dabar paklausk manęs, kaip aš žmogų užmušiu, na. O rimtai, kaip tu žmogų užmuši? Jo, tu, žalinukė. Ir jau tave realiai, čia šiandien tave jinai paskirdė, ne? Jo. Tave šiandien paskirdė. Man jie, gali būt, kai net nesusuknelį, tiesiog zelionkiai sitapus vis. Jo, gerai, kodėl tu kaip apšvaitas atsirengęs visų pirma, paklaus noriu. Šiaip čia labai protinga. Logiška. Bet tai čia nėra. Aš noriu vyrai jum patart, žiūrėkit, aš net nekybau į tą pusę, jūs ne... Ne, čia yra, matai kas yra, va tu šitą nežinai, čia yra geriausias kontentas, kokį mes turėsim šiandien. Nes aš galiu klausti, galim klausti, kaip stand-up'o turus tavo einas, jeigu tu nori. Aš jau keturis kartus bandžiau. Visdavojom išgirdę toliau, karo. Ne, ne, galim paklausti, nes kaip tu žmogų nužudytum, nes tikrai esi galvojus. Į dujų kamerą. Bet kuro per greitą pastavė... sakėjai, jis nepabaigė klausimą, tu patikėjai atsakymą. O čia pas tavę yra toks dalykas, naujamiesti trijų kambarių būtas, mėgamasi svetainį ir dujų kamerą. Jie karočiai į Facebook'o grupę rašo, ieško dviejų kambarių su dujų kamerą. Jo. Man gali šaldytuvų nebūt, bet kad dujų kamera būtų. O kodėl dujų kamera? Tu tiesiog simpatizuoji naciam. Jis neturna, jis knygas skaitė, jis matė, kas veikia. Tai jinai mokos iš klaidų, bet kitaip negu mes. Ne, jinai mokos istoriją. Lietai ir skausmė. Lečia pizda. Čia žinok, seksas su manim taip skauda. Pirmą kartą. Geras. Abiem nachui, visiem. Skauda mum klausytis. Ja. Arencui labiausiai skaudas. Širdutė, nes prie jo Davido kažkas. Matai, kas jie skauda ir man, ir jai, ir kitiem troleibusu važiuojant vairuotojam. Aš kaip reiškiasi su Davidu tiek laiko praleidęs, galiu pasakyti, kad nemalonu yra. Bet tu pavyzdžiui, moteris atrodo jau metuose, kaip sakoma, bet gerai išsilaikius dar, žinai. Tu, ne, ne, ta prasme, graži, man milfė, aš taip sakau. Ta prasme, žiūrėkit, mėlą. Galima paklausti, kiek tu metu? Žiūrėkit, neturiu. Jūs iš manęs pusantros valandos pizdavojatės dabar. Nu, bet aš noriu paklausti, man įdomu, žinai. Ne, nespėsiu tas tada, nes va tada jau bus nemandagu. Ne, aš nežinau. Tai kiek tau 12? Tad... Neskatinkit jo. Ir tos batukus taip lietai nustaviš. Ne. Jis dar pats vaikas, ko tu nori šiandien? Kodėl tu mane geslaitiniu, kad aš pedofilas esu? Ne, pati, ne. Bet publika tai yra legendinė. Visą čia yra geriausias kraudas. Šiandien apie pedofilus, klykiai iki ašarų. Hitleris dujų kameros, prikolus. Paklausė moteris, kiek tu metų. Aš čia tai neįčiau, žinok, ir aš neįčiau. Čia yra biški per stiprų. Lavrinovičiai išprievartavo savo žmo. Kiek metų? Neskoninga vyrai. Gerai, leis man pačiešinti moterį, kaip savo. Kiek turi vaikino tu? Vyrą turi? O nori turėti berniuką? Ką? Geriausias kontentas Lietuvoje. Tu dar gyvo Tinderio nepamiršai žodžio. Gyvas Tinderis grįžna vieną dieną. Vieną dieną grįžna. Seniu, šokam šito tu. Gerai, atsiprašau, mama, jeigu žiūrėsi, aš nekalbu taip su moterim. Mes čia darom turinį, čia komediją. Kad tu panas traiškonom vadinant. Ne, tik vieną tą savo. Traiškoną mano. Tu nedaryk kaip vėl. Kai tu, kas darė? O tu dar turi paną? Ką? Dabar jau turi moterį, galiu pasakyti. Dabar jau turi mamą. Jo. Mes pasipysim ir nuėjom pamokas į mokyklą sudės. Kitos dienos. Jie atrodo kaip to geografijos mokytojai. Padės pratybas padaryti. Nežinau, kaip tu atrodo iš tos dinamikos, kad jūs pasipysit. Tai jau papis tiesiog.
Tu nelabai dalyvausi. Tu procesai, žinai. Nelabai žodžio turėsi. Man užtektų pažiūrėti. Tau tavo koinai burno sukiš, blėt, ir išpės tave. Kol kas viskas tinka. Tas ir yra, kol kas duobina. Gerai, nebe, jūs jau, blėt, čia horny pasidarėt. Pasikvietė mane, kur apačiešim po melų. Jasaitis su tokiu stojaku sėdi, blėt, gal paėgiam, vyrai. Jasaitis jau šiam procentu bibis to vyrai, vaikyt. Na gerai, tai tu turą baigiai, ne? Turą nebaigiau, bet dabar jau baigiasi. Ne, tai turi dar tą paną, ar ne? Kurią? Ką, žinau, taip jau greit keičiasi. Dabar turi naują mėnesį gal. Ai, naują jau? Na. Ai. Ana mokykla baigia, nebeįdomu. Ai, man zaibali tokių, kur jeigu geografijos nebesimoka, aš nebedraugauju tam. Nežinau, kad jinai, blė, dūrė, 200 gavo, na, aš tokiom. Jeigu už mane geriau egzaminus išlaiko, tai nebedraugavau. O šitą naują jau baigus mokyklą? Jau. Tai, jau. Buvo vienas. Jau 4 dienos kaip. Nedas turėjo vasarą panelio, kurį į mokyklą jau. 4 dienas, ką profkė baigė, ta prasme, dabar gegužė yra. Kas gegužė baigė mokyklą, blė. Nu, kodėl tu mane dabar mokslinį terminų bandai prigauti? Ten tokia vakariniai ten. Jo. Ne, man dabar... baigė tiesiog furistų kursų. Tau reikėjo atsakyti, ar baigus mokyklo, ne kad dabar iš mokyklos ką tik išėjo. Tai va buvo. Tai šeštainis tik nebuvo. Gihora šiandien buvo. Ką tarėjai, ko? Ne, nieko. Tu prieš tai va pirmai daly biškį minėjai, kad tu dabar apsitvarkė šiandien, bet labai judėdavai studentavimo laikais. Ir tu man biškėsi pasakas, kaip tu judėdavai. Gal galėjau žmonėm papasakot, kiek tu dienų gerdavai. Kiek esi daugiausiai geras. Kaip tau nerūpėdavo pinigų sampratą? Gal nori? Aš kai gerdavau, aš nežinau kodėl, bet nu, mes šiaip kai gerdom studentavimą, kažkaip įsivystėm tokį dalyką, kad nu, jeigu negali 3 dienas gerti, tai nešvaisti laiko ir laukia, kada galėsi 3 dienas gerti. Logiška. Kol kas logiška. Į sporto salę neužsiregistruoja dėl vienos dienos. Sėk abonementą įminės pigiau. Blė, seneši, kad dabar abonementą Gym Plus'e turi. Su gerimu tas pats. Ir man ten rašo, oi, nesumokėjai. Tu nepradedi gerti tokią mintį, pagersiu 2 valandas. Ne. Ir kas leviausia buvo, kad aš kai per daug prisigeriu, aš tampu, žinai, kaip kamiu. Tik labai lietuviškas, lievas ir nieko neparašęs. Tai realiai kiešo. Koks tu kurva kamiu, blėt? Ne, iš tos pusės, kad aš galiu prisigerti, net ir jeigu 10 eurų turiu pinigų, aš toks susisėdžiu, aš pradėdau šnekėti, kad senė tos materialios vertybės, jis nieko gyvenime nereiškia. Pradedu dalinti pinigus, kurių neturiu tiesiog. Tiesiog spjaudydamas 2 kartus tą pačią vietą bandai pataikyti. Šitokios pramogos prasideda. Kompa esu suraižęs. Aš, mano hebra buvo tiek įpratus, kad aš kaip prigersiu, pradėsiu dalinti pinigus, kad jie susirinkdavo mano pinigus. Gal, kad tai čia girdit pradėjo. Ne. Jie susirinkdavo mano pinigus, kai aš dalinu. Aš tiesiog ryte atsikeliu, žiaurius pakmas, bet prie manęs eina žmonės, kaip atrodo, kad aš bomžas prie aušrų vartų. Eina prie manęs tiesiog draugeliai ir po 5 eurus, po 10 atneš. Aš tiesiog guliu visas gatavas ir eina šaibos pas mane. O gerai, o tai kodėl tu... Čia yra pesivinkom vadinamas. Pesivinkom. O kodėl tu galvodavai, kad tau nereikia babkių? Blėt, paklaus manęs. Aš... Nes aš tai pripisiu. Į trečią dieną paklaus, kodėl galvodavai. Gerai, paplokit, kas esat 3 dienas gerai iš eilės. Na, aišku, tu bloji. 7. Tai, blė, tu padarėjai... Aš dėl 3 net neplosiu, na, 7 arba nieko. Tai jo, tu pasakai 3 slapakas. O tai gal tu su Jagelavičiu tenidui buvai, nežinau. Okay. Bet tas yra, nu, taip, tu ten vidury to daugiadienio, tu nėra, kad labai daug prisigeri, bet čia yra, nežinau, kaip jums pavyzdžiui, kai atsikeli, žinai, kad tau niekur nereikia sekančią dieną, čia yra pavojingiausias gerimas, nes tu atsikeli, jeigu dar yra šilti orai, tu pabiški tik tais geri ir tu grįžti, ir atrodo, kai jau biški išsiblaivei, tai tik pusė sidriuką atsigeri ir tiesiog taip, žinot, kaip per Avatarą filmą, į kitą kūną ir tu toks, viskas, party time, ir vėl, grįžti guminis visas, vėl hebro žmogus, vėl niekas nerūpi, nėra rytojus. Atsikeli vėl kažkur pašiūrį, dar blogiau atrodai, visas jau susinešiojas. Blė, kaip blogai, kaip galvas skauda. Kažką ranka iš niekur tiesiog, kaip iš Wednesday tiesiog, ta ranka viena, net nėra žmogaus, net nematai žmogaus. Aliuka, biškį, taip atsikeriu. Aš dievas!
Kaip tu gali negerti, tipo, daugiadienį? Vieną dieną yra lievai gerti, nes tu visą, ant to visą vakarą viskas sukiši, visas babkės ten išsikvoji, išsišokė, atsikli kitą dieną blogą. Užsakykis valgyti, riebiai, neriebiai, ger kefiriuką, sriubytės, kad atsigautų skrandukas, džiuvėsėlius. Antrą dieną tu net gali nevalgyti, jeigu geri. Antrą dieną net nereikia galvoti apie maistą, sidriukas, karbonkė, viskas. A. Sėnė, aš galiu maratoną nubėgti. Važiuojam kur nu, važiuojam į Vokietiją, davai, darau tripą į Vokietiją. Jei, skamba grinai kaip alkoholis, aš tu galiu pasakyti. Nu taip. Labai ačiū iš mėtybos programų. Pasinaudos. Pasinaudos. Sėn, nėra nieko vasarą geresnės dietos, kaip gert alkoholį. Ne, ble, šiandien gersi. Tu matė alkoholiką labai jau tipo neformai, visi naukai išsiryški, ne visi. Nes tau sunku nesudėginti riebalo, kai drebi pastovi. Tai va, aš galvoju, kas ten toj galerijoje vyksta. Jie kaip iš tų top shopų, tų vibratonų prisisakė. Jo, tiesiog viena didelė Levino juostelėje yra. Ir man keista dabar, kai jaunimas vartoja narkotikus, kur taipo, kad 9 ryto afterio sulaukt. Čia yra durniausias, nes tu šiaip gali gerti tiesiog kokių 3-4 blackoutinį. Atsibundi vidurdienį tiesiog. Blogiausia dalį prarandi tą gėdą, kad švinta ir žmonės į darbus važiuoja. Ne, atsibundi vidury dienos, kur nieks tavęs neteis. Nieks neteisė tavęs. Kam tie... Aš... Tu ką tik racionalizavai aš... alkoholizmą. Aš reklamuoju. Kur žmonės vaikai. Šiandien sėdėjo tokie, ble, gert, negert, ir dabar sėdi pripisam. Ble, atėjo, tu mane kalbėjo, aš šiandien gersiu. Čiak. Vaikai, jeigu klausotės, tiek ar mokykloje esat, ir jeigu mažiukai esat, paklausykit dėdės jasaičių. Jeigu gerit, gerkit 3 dienas, na. Nešvaistykit gyvenime ant alkoholio laiko. Bet jeigu jau švaistat. O jeigu alkoholis trukdo ten su kompiuteriu, suraižykit naukį tą kompiuterį, siūskit naukį šeimą, gerkit, blėt. Turit laisvų pinigų, išdalinkit. Jo. Žinot, kaip sako, turtai laimės netnešu. Daugiadienės. Žodžiu, jo, išdalinkit pinigus, atiduokit dėdai Davidui, jeigu norit. Siūskit, PayPal, kodas apačioj, description. Arba krypto. Skambinkit mano numerį. Bles, to išlaidavimo, o tau yra buvęs išlaidavimo, nes man yra buvę, kad aš kažkada... Skirtas su užkodavimu, galvoju, ble, aš ne, dar nebuvo tai blogai. Išlaidavimo man yra buvę, kad aš kažkada chaose buvau ir aš daviau. Neužbėkim įvykiam. Čia paauglystė taip vadinasi, nėra, kad... Ir aš kažkada daviau... Kai mergaitis pradeda rūpėti. Aš daviau 5 eurų pripysęs, kad dainą paleistų. Nors ten, nemokamai tai negali paleisti. Tu uzbui susimokėjai. Ir žinai kokią dainą. Ne, pas didžiai sako, blėt, nereikia. Jo. Sako, ir aš sakau, ne, aš gerbiu tą darbą, kur flešiuką paingė bičius. Tu buvai kaip tas panas iš video, 3 ambukas. Jo, žinai kokią dainą paleidu? Katy Perry Hot and Cold. Sen, jeigu jau kažką mokėčiau 5 eurų, tai už tik už Katy Perry, pavyzdžiui, kokią Beyoncé. NASA fėja. Sen. Žvak. Tu. Mano fėja. Užkleimins, net. Nėra, kad mes taip gerai padainuojam, kad kompiuteris sėdi toks blėskomo tikrai visai. Nėra, kad apipysi kompiuterį, žinai. Kad ten ta NASA net nedainuoja gerai. Ar... Senis, tai ta NASA vapšinė net nedainas kūrė raketą statomą. Aš irgi nesuprantu, jeigu ką, jeigu jūs žiūrite, man atsakymų ieškat, aš irgi laukiu, kad kol pasibaigs. Tiesiog. Man buvo biškiai smagiau, kai aš į tave atsisukęs buvau. Man buvo biškiai. Šviesi. Aš noriu sakyt... Tu sakėjai, ten nesideginsi, tu dabar, ne. Seniu, tu dabar į drakonų liepsno šauki, blėt. Jis sakė. Aš būčiau tas durniukas. Žinai, jeigu būtum paklausęs, kaip aš mirčiau, man būtų sakė, ten neik ten dujų kamerų. Ir būtų toks, bre, gal, bet manęs gal neimu. Einu pažiūrėt. Tu tas, kur į saulį su ištemimo be akinių žiūrė. Jo. Tiesiog, kur... Čia. Jeigu biškį prisimė... Mano tėvas pravyrinės tiek, tai čia jau apsaugų. Ai, tu galvoji, kad tu viską apžais gali, ne? Jo. Tiesiog įeinu į dujų kamerą, tai va. Jo. Ir poch, sen. Tu grįžt namo koldūnų. Ir taip toliau šneku ir kvepuoji. Ne, gali šnekėti, bet iškveipdamas visą laiką. Jas aitis, ble, Harry Potterio prisižiūrėsi, jam svarbiausia drąsa. Ir tada nemirsi. Nematęs. Kurva.
Blet, vis dar kaip dėdas tikėjęs kažko iš jėvų. Gerai, klausti. Aš Hario Poterio, rimtai, aš nesu matęs nei vieno Hario Poterio normaliai filmo. Aš tik atsimenu vieną seriją, kur ten per kokią lanką rodo. Vieną vaizdą, kur aš nežinau, kas 5 metus užtaikau ant vieno epizodo, kur tiesiog didelis kažkoks tešlius tūlikė ir jam įnosi lasdėlę sukiša, blet. Ir aš galvoju, čia tas Haris Poteris, apie kurį visi svaigsta. Blet, seniai, man atrodo, tu Pornhube, čia žiūrėjai, žinok, ne per teliką. Ne, aš tave galerijai matau. Tik ta lasdėlė labai balta buvo, žinai. Pidarastas. Tu esi pidarastas, jasaitis. Ne, žiūrėjai, norėjau paklausyti, nežinau, kaip kreisti, jūs ar tu, bet... Čia duoda... Čia... Iš mandagumą, jūs. Trys dienas, ane, sakė, nu, daugia dienį yra buvę. Koks geriausias daugiadienio alkoholis, pavyzdžiui? Aš noriu pasilyginti. Koksas? Koks geriausias daugiadienio alkoholis? Šampanas? Šampanas. Jūs atradot šampaną. Jūs atradot kaip šampano ponė. Ja. Šiaip jūs labiau atradot kaip devyniorių princesė, aš sakysiu. Vat nėra klasės pas bičiuką, žinai. Aš jau vieną nusičešinu, man antras nereikia, žinai. Ne, ne, sen. Nieko nesiparinksiu, tokiu kaklu dvi gali užsijot. Ble, sen, jeigu tu obelį pasisodinai, nereiškia, kad tu kriaušis nenori valgyti. Žinai? Oi. O gal su storbandais prasidėti? Jo, jo. Sen, žinai, tu kaip daug įdienių veidus atrodo. Aš atrodau kaip 13 pasibamui bukų daug. Tai tu, karočia. Mano bam... Nes ait skatina turi. Nes nežino, kad su manim gerai pakirto. Taigi sakiau, metas. 3 dienos nidui, va. Ką? Ai, ką ne projektas? Filmuosiu YouTube'ai, tiesiog pasiemu iš publikos po vieną moterį ir važiuoju 3 dienas į nidą pakirti. Tai čia tiesiog antra šeima. Čia tiesiog antra šeima, jas aiti yra. Aš turiu klausimą, ir kaip baigės tam projektui? Čia rėlį. Kaip baigės? Po 10 dienų. Kažką sepsis ten, blės. Jau, bet realiai aš bandžiu ką tik išpulint projektą, kur tiesiog realiai 8% Lietuvos vyrų taip gražinu. Pasiema random moterį iš darbą ir važiuoja į Nidą 3 dienas. Taukė dienį. Ir vadina tą komandiruotę. Žinai, kai daro komandiruotę Bartušką su komunija, čia bus mano kitokia komandiruotė. Tikroji komandiruotė. Ir jie ten normaliai, kur nors rūklai su kareiviais prie tankų kalbas, aš nidui sunešiuotus. Net ne nidui, jau šventoju, nes nebėra pinigų. Paršėlė rojui. Ir pagauna jasai ten troj. Ir kalbinu tą bičią su paršėlė kaukė. Jo. Su pupu dėdė pokestą darai. Kokį tu svajonių norėjai, turėjai. Antrą dieną ant kriešus rekordą man tai pastatyti. Trečioj dienoj pupu dėdė, tai jasai tu turą baigėjai. Papasak, turą baigėjai, ne? Pupu dėdė jau bando nučiešinti, kad katiną atiduočiau savo. Nes jam dar trūksta. Pabogai katiną, karočio. Batus į bonkį iškeitęs, karočio. Gerai, o tai kas tave, tipo... Kada tu sakai? Kas mane stabdo nuo šito projekto? Dabar, kai klausi, nežinau. Neturiu argumentų, kodėl reikėtų. Neturiu. Ne, karočia, pisam iš šventą. Jūs dar ilgi čia filmuojate. Ne, pisam dabar. Rokelį, važiuojam iš šventą. Turiu. Nesistebiu, kad tu galėtum į paršelio rojį pavairuotum. Esat gerę paršelio rojį? Ne. Aš nesu buvęs paršelio rojį. Tai tu dabar būsi, tu dabar, aš galiu pasakyti frazę. Nebūtų paršelio rojų, nebūtų iš šventojų. Va! Nebuvo į paršelio rojų, nebuvo į šventojų. Kurva, kaip jūs išdrasėjot, na, kaip per tiek laiko. Blet, nebedarysim live rinkinį. Ne, mes pradėsim smurtauti prieš publiką. Mes pradėsim daryti bitą tokį, kur ateina moteris ir mes užsidedam tas pirštės, kurim Kenza atnešė. Ir tai, kas ar mes, jie nebijo. Jo, ir jinai tiesiog nuo kėdės paslydo tavo, ai, va. Žiek, turiu jums dabar žaidimą paruošęs. Tu šypsis labai pedofilo šypsena. Galbūt yra saldainių, galbūt nėra, žiek. Aš noriu, ką būt. Kalbam apie paršėlių rojo, ne apie šventąją. Geras mūdas, gera hebra ten. Čia jau kaip Remo daina dabar skambi piškiai. Aš kaip velnis, turiu jums pasiūlymą, žiek. Jūs sugalvokit stavkę, sutinku. Sugalvokit stavkę. Ne, nereikia, man stavkės nereikia, aš vedu šitą žaidimą. Žiūrėk. Man patinka, čia išlošt galiu tik aš. Žiūrėk. Tu su savim susipysti. Dar nematė namie manis. Karočiai, žiūrėk. Jeigu
atsako tris klausimus, dviesę galite atsakinėti. Kaip auksinį protą. Jeigu atsako dviesę, tris klausimus teisingai, nieko nereikia daryti. Mes pažvengim. Apie ką klausimai? Jeigu... Puh, aš net nežinau dar klausimų. Tai tu tiesiog, apie ką aš galvoju dabar čia klausimai? Aš atėjau pasiruošę šiandien. Sieni tik pradėjom apie paršėlę roju, man prasidėjo kūrybą. Bet nereikia advokatų mums. Jei tikroji kūrybą. Jo, tiesiog ta moteris, duok jam pasakyti. Tu duok išklausom visų pusių. Jisai turi kažką, jisai kažką turi pratingą pasakyti. Vieną kartą šiandien pertraukiau žmogų namą. Ne, mane nauku visą podcastą, blėt, pertraukį, ne, nieko, kurva, nieko, negios, ne, tu duok, pasakiau, tu, blėt, gali storio žūdę, naukui, patylėt, blėt, ir duot jasaučiai pasakyt, kurva, dalbajobas, naukui, nei tėvų, nei plaukų, blėt, kurva, a nei kultūras, blėt, piskito savo šakius, naukui. Man patinka, kaip jūs galvojat, kad čia bitais daro, bet čia mental breakdownas tiesiog. Jam čia viskas buvo, tik tikrumas buvo, ką matė čia. Kurva, cigaro. Matot, kurva, rankus nedreba, nakui. Sakyk, šnekėk, baltavodė. Ne, tai sakyk, dėjai, sakyk. Tai nebepertraukinėsim jau ką. Nu, sakyk, sakyk, klaus. Kai jau tau gaila, kai duot jeigu... svečiai gaila duot pakalbėti, tai tu sakyk, ne, tai tu įdomesnis. A kas bus, jeigu neatsakysim? Jeigu neatsakote tris klausimus, turit padaryt bazaras šventojai paršėlio rojai. Tikrai ne. Mes nesam įsipareigoję tau. Aš sutinku. Ne. Dabar yra viens ant vieną. Išsiaiškinkai. Aš sutinku, žiūrėjai. Bet tu su mum darai. Nebus nesamoningai. Žinai, nesakysiu, kiek ten Niolė pareigytė turi, žinai, kavalierių. Aš žinau. Jūs žinot? Sutinkat žaist? Nu, gerai, davai, aš sakysiu tai, bet nedarysiu tai, gerai, davai. Aš padarysiu. Šventoj, leidžiu žinai pasirinkt. Ką? Aš pasakysiu taip, darom ir aš nepaždu, kad darysim, bet aš su jį susisieksiu. Žiūrėk, nebūtinai, nežinau, kad paršėlio rojus jie biš pasikėlę yra. Gali būt, kad jūs per mažas kalibras jiem. Labai gali būti. Nes jūs podcastą be dirbtinių kiaulių kaukių darot, yra labai sunku ten. Nes ten, ir ten žinok, yra, kiek ten personažai? Daug yra. O ten dar personažai yra? Ką? O tai ten kavinė ir spektaklių vietas dabar nesakau. Gerai, esai, tai klausimu. Yra kavinė, kur tipo daro vakarę tūsus, gruoja koks Edmundas Kučinskas, tada iš niekur ateina ten paršėlio rojus, kažkokia tai valanda kaip pas Teletabius ir rimtai, ar ten prieš užsidarant, turi pradėti visi barmenai, visi dirbantys šokt paršėlio rojų šokį. O tu gal savininkė, kad taip žinai? Ne, bet ten ant tiek rypi, jis daug tu atvarai vasarą į šventąją pahaslint. Biškį uždirbi pinigų, žinai, bartenderiu pabūsti. Tau ten pasako, kaip ten dirbsi, duodą apgyvendinimą ir toks gerai dirbi. Ir tu dirbi, jis daug koks trečias mėno vasaras, tu užsipysęs nuo visų paršėlio rojų. Ir pradeda toks prieš pat uždarimą, pradeda gruoti paršėlio rojų himnus. Ir tu toks, taip, stovi. Galėjau stoti MRU. Ir atsistoji ir su visais turi eiti šok paršėlio rojų šokį. Ir sėdi tiesiog pri pašok. Man patinka. Kaip kalėjimus, bet tu pašok, blė. Jūs liepėt tiesiog daryti. Pašok, durnelį. Nu. Žiūrėk, čia... klausimai bus labai lengvi. Gerai, davai, padarom šitą. Nu, Dave, blė, nėra vietos šitiek. Nu, tai man būtent, kad nėra vietos. Tai kūro esu. Labai lievai, kad prisipizdėjome, dar klausimų net nesugalvojęs. Blė, tai biškį svorių numės. Man tu šitą sakai. Nu, blė, tu tos kaklas 15 kilų sveria. Žmogus debesėlis. Bet, nu, aš šypsenėlį. Mane sakyti, kur? Šypsenėlį. Gerai. O tikrai nori, pirmas klausimas atidarymui. Kiek dantų nusimušė Jokubaitis? Pusantro. Nu, ten pusantro. Ar čia aukcionas dabar yra? Nu, ten tipo, nu, du tipo, bet šiaip iškritu ten pusantro. Tai final atsakymą pasidaryti? Nu, gerai, du. Abu, turit aš net nežinau, kas Jokubaitis yra. Jis gal, kad apie mano tėvą dabar kalba. Omantas. Pirmas atsakymas teisingas, du dantis. Beje, jau sutvarkė, per naktį. Jo. Kurva, Jokubaitis gali dantis per naktį sutvarkyti, mano tėvas 10 metų taupo. Mano tėvas 2 savaitės lauko tualeto statė. Gerai, du atsakymus. Du teisingai. Nu, gerai. Paplokit, Hebrį, paplokit. Maldies. Reikia užsihaipti. Maldies. Man apie dantis, kuo daugiau klausimų, žinok, aš labai išmanau gerai. O kodėl tu tiesiog feisbukas? Gerai. 2022 metų pasaulio čempionatas. Ačiū, Deivis žinos. Davai.
Jo, šiaip visi klausimai. Bet ką, ką paklausti? Reikia kažką, ką tau. Apie kada ką buvo sukurtas žaidimas Roblox? Aš nesąžininkai, aš pats nežinau. Ne, pasaulio čempionatas. Gerai, pasaulio čempionatas, ne? Jei neatsakysiu, aš gaidys. Kada buvo, ne? 2022 pasaulio čempionatas. Kada jis vyko? 2014. Nenustepčiau. Aš irgi. Kas mušė paskutinį įvartį prancūzijos rinktinį, kai išlygino rezultatą? Kai čia pratesime, tipo? Iki pratesimo, išlyginant. Tai per pagrindinį laiką. Mbappe. Teisingai, pablogim Deividui. Čia sendi, aš gal sakysiu. Dabar tiesiog, fulės gykai dabar. Aš galvau sakysiu, tai čia lengva, aš gal sakysiu, kas pendelį paskutinį mušė. Bet kolo mani mušė paskutinį pendelį. Na, ne, aš nepalaikau šitų. Gerai, ką, blėt, ką Zimantas gali žinot? Kada Minecraft'as išleis? Apie ką? Apie nėra, kad aš... Nėra, kad apie jo, jis į kaklų fanus. Nėra, kad aš kaklų, blėt, bakalaurą turiu, žinai. Kažkas... Nėra, kad aš diplomuotas kaklininkas. Jis labai gerai apie šalikus išmano, žinai. Turim bazarų Petruškevičius, karočią. Dabar žiūrėk, duodu tau 1000 followerių paklaidą. Blėt. Tu man turi atsakyti dabar. Kiek šiuo metu... 1000 followerių paklaida. Man patinka, jis aitis taip į tave žiūri. Apie followerius kažką pakalbė. Kiek followerių Instagram'e dabar turi Goda problemą? Ne, gerai. 3,6. Aš pats nežinau. Aš nežinau. Tikrai nėra, kad žiūrėjau neseniai šiekštą, žinai. Kiek sakai? 5,3,6. 5,3,6, tu žiūrėjai! 5,3,7, aik tu nahui. Tu žinojai, tu galvojai, blė, toks, tipo, nežiūrėjau į dursių lygį ir kažkas pofulino dabar, 700 volgers buvo. Seni, blė, mes... Nu, jesai, tai žinai, kad kelk tu fotkę su bikiniu, tavo irgi žinosi. Žinai, kas yra, jasai, mes dar prieš bazarą, sako, blėt, nedai, nuėk į Godos problemos Instagramą. Avdruk. Netyčia. Ir vat. Ne, dėjai, bet, nu, nahu, man čia pasiruošti, reikia kitą klausimą. Ne, nuėk. Pamatys. Aš einu replėjų pažiūrėsiu čempioną. Tai gerai, visio, pala, mes laimėjom šitą žaidimą. Taip, paaiškai. O kas mum už tai dabar? Plojom mum, nahu. Ne, pala, neplokit dar. O kas mum už tai dabar? Mes tavo katiną pasiemom. Įsitikinom, kad tu. Tu žinai dalykus biškį, tipo, normalesnius? Blet, kokie tau komplimentai nėra komplimentai. Kiek tau galvoti reikia apie... Tu nedurnelis, taip sakykim. Tu nedurnelis ir... Ma, tave pakerėjau. Ai, man pasigirdo, kad tave pakerėjau. Man pokai tai leveliai, seniai. Pajabat man ant turėjau. Ir sešinom, kad Nedas Zimantas yra stalkers Instagram. Nu ką aš galiu pasakyti, ką aš... Gerai, kiek Eglė Jurgaitytė turi follower Instagram'e? Kas tu, blėt? Va, kad tiesiog, kas yra gražiausia moteris Lietuvoje? Tiesiog, kas jų tokia? Kem 6,8. Kur man jau... Čia jau spėjau, čia jau spėjau. Aš kaip kazinkį. Čia tikrai, čia jau spėjau, čia aš tikrai spėjau, čia aš nežinau. Koks čia irgi ties vardas? Eglė. Tu sakai... Kiek sakai? Kem 6,8. Kem 9,9. Seni, tu beve... Labai arti! Nu, aš tiesiog spėjau, kiek kas galėtų turėti. Jo, bet jau klausim, kad buvūrus, tai paėtų į ne, paėmam, jasaitis, kiek jasaitis turi? 21,3. 20... Palauk. Pažiūrėk. Ir kur 300. Dabar nukrito, kol pas jumis sėdėjau. 21,6. O, ik tu naku, what the fuck? Ligonis. Kiek sodaitis turi? 109. Pažiūrėkit kas nors. Kiek? Pažiūrėkit kas nors. Spėlioja pats. Jūs dabar pats, blėt. Telefonus turit, blėt. Ne, aš spėjau, kad 109 koks. 186. Rimtai? Tu durnas. Kiek tu sakei? 109 aš sakiau. Eik tu, na, 186. Kas jis yra toks? Sodai... Monstras. Seniai, jeigu mano tėvas žinotų, kad išsiskirti su motina jam kainuotų tiek populiarumą. Sygi, gerai. Ne. Mano tėvas yra Sygis. Noriu naują projektą, Sygis su Sygil.
Dabar. Gerai, galime šitą. Gerai. Eik tu dakštas, achujas, bairis jaučiu. Le, aš norėčiau, kad tavo tėvas susituoktų su Siegel ir pasimtų jos pavardę. Sigi, Siegel, blėt, čia. Kaip mašinas skambu, kurva. Facebook'o, tas įpysas ant vairiuko ranką, Siegel, Siegel. Neklausiu, nesakysiu, neklausiu. Neklausiu, nereiks meluoti. Sakė, iš kitos pusės tas pats. Man patiko, kur čia tik dabar dašilo. Ai, blėt. Eik tada, gerai. Aš šitą bairį jaučiu ir pabaigsim. Su Sygiu pradėjom, su Sygiu užbūrėjom. Blėt, visda, su Sygius. Pablojom Sygiu visų pirma, garsiausiai. Ir pablojom Evaldo Jasaičiu, mūsų svečiai. Pablokit bakūram dar, pablokit. Mums galit irgi. Ačiū labai visiems, kas atėjot. Ačiū visiems, gaus labai geras epizodas. Ir kaip ir kiekvieną kartą, bazaras! Bazaras! Ačiū jums labai!